Taigi, sveiki žiūrovai, klausytojai, labai malonu, kad prisijungėte mūsų pirmąjį NoteMix tinklaidę, podcastą dar angliškai, taip galim sakyti. Taigi, šiandien turim svečius Enduro komisiją mūsų, daugumą, ne visi komisijos nariai, bet daugumą. Taigi, Žilvinas Kazakevičius, pirmininkas Enduro. Ačiū, kad atvykot, malonu. Andrius Leskauskas, malonu. Ir Gediminas Banevičius. Tai... Malonu, kad atvažiavot svečiai. Aišku, šitoj komisijai dar turime dar du narius, tai Mindaugas Aljošus ir Mindaugas Molevičius. Na, bet tiesiog dėl logistinių dalykų ir kad diskusija vyktų sklandžiau, mes jų nepakvietėm, manau, keturiese mes padiskutuosim žymiai sklandžiau. Kitą šeštadienį pristatysim daugiau visą mūsų NoteMix projektą. Dėl savo lygos turėjau tą anksčiau padaryti, bet mes to nepadarėm, bet manau, viskas bus eigoje tvarkoje. Taigi, šiek tiek dabar, kaip per pirmą klasę, noriu susipažintime, kad artimiau, ne tik su manim, su žiūrovais visais, tai gal pradėsime nuo pirmininko. Žilvinai, kaip jūsų diena? Nu, diena gera. Esu Žilvinas, turbūt mane daug mažino. Aš esu Enduro komisijos pirmininkas. Žilvinas Kazakevičius, esu Enduro komisijos pirmininkas. Tai, nežinau, šitam sporte gal... 15-16, dar iš tikrųjų šiandien žiūrėjau, taip ir neradau, kada aš čia pradėjau. Šiaip su motociklu tai labai daug metų važinėjau, bet iš pradžių buvo vienokiai, kitokiai motociklai, po to buvau enduristas, miškinis, o po to Giedrė, mūsų prezidentė, paskambino, sako, turi motociklą, kokį turi, sakau, tokį ir tokį, sako, tai viskas, man reikia taškų ir tu turi važiuoti, nu ir kažkaip į tą cross country. Ir man nuvažiavau ir patiko taip ir va, tas viskas susikūrė, žinai. Tai gal atsiminsit, keletais metais buvo tas pačias pirmas varžybos jūsų? Žinok, tiksliai neatsimenu, bet manau kokiais gal 12-ais, 13-ais, o gal 10-ais, kažkur ten, va taip. Nežinau, greičiau 10-ais. Greičiau 10-ais. Ir pirmas įspūdis, gal kažkas nu, išlikė dar? Tada važiavau su 5-30 KTM, nes buvau rimtas vyras. Kaip visiems tų kubikų buvo mažai, žinai. Tai nu, po to jau po tų varžybų supratau, kad manis per stiprus ir nusipirkau ten, neatsimenu tada gal. 2-5 ar 3-5, ne, 3-5 dar nebuvo, gal 4-5, bet jau po tų varžybų 20 kritimų ten ir dar... Wintersas, man atrodo, buvo mano klasė, nes aš už E3 važiavau klasę, tai jis mane lenkė kokius 4 kartus turbūt. Nu ir po to jau supratau, kad kubikų varžybose nereikia ir ten ir tas po truputį ir tulioja į tavą, kad, nu dabar jau daugiau treneris gal, bet nevažiuoju jau 2 paskutinius metus turbūt nevažiavau. Aišku, įdomu. Andriu, tiesim tada. Tai irgi šiek tiek. Dar kartą, Andrius esu, Leskauskas, ką, su motociklu nuo 2007 pradėjau važiuoti. Šiaip važiavau tokiose varžybose, kaip čia sakyti, neoficialiuose pusiau. Tai buvo kaip Enduro ralis Pauliaus. Tai va, tai oficialiai pradėjau 2016, nes tai buvo mano pirmoji licencija metinė nusipirkta. Tai nu, aš manau, kad nuo čia reikėtų pradėti skaičiuoti. Ta tikrą karjerą. Tai va, tai kiek čia tų metų, turbūt nuo pradžios 25, 6, ta, 20, sakau, atsiprašau, 15-16 prasidėjo. O toliau, tai ką, net nežinau, ką dar pridurti. Komisijoje su antrus metus. Stengiamės dirbam sportininkų labui ir visos moto bendruomenės. Tai tiek. O Žilvinai, vat, kiek jūs metų jų komisijai atstovaujate? Šiandien žiūrėjau, dar pat su Gedrė susiskambinęs buvau, tai iš tikrųjų tikslios datos neradom, bet man atrodo 14 arba 15. O, nu, daug metų jau. Pirma buvo, nu ir čia va kaip tu atsiuntėjai, kur tų licencijų skaičius va yra, tai panašiai turbūt gal ir nuo 14 mes tada buvo komisija, man atrodo, pirmininkas Mindaugas Šimkevičius. Ir kaip atėjau, tai mes ten tokį turėjom kaip ir pokalbį, dėl ko, kaip, ir aš tai ėjau dėl to, kad nu, trūko varžybų, iš tikrųjų, nes tada, ne kaip dabar būdavo vienas, nu, ta prasme, vienas, du, trys maksimum etapai, nu, būdavo bėda su varžybom.
Tai mes ir dėl to ėjau, kad būtų tų varžybų ir būtų daugiau dalyvių. Ne? Nu, ir mes su Mindaugu iš tikrųjų ten tą pirmą kadenciją tai labai stipriai dirbom su tuo. Ir va tas buvo augimas, bet ne toks didelis. Ir po to jau ten atsirado medija. Kiek? 3 metus atgal turbūt, ne? Tim projektas buvo pas pirmas. Tai ta medija iš tikrųjų labai pakėlė tą enduro susidomėjimą, kaip ištransliavo per televizorių. Nu, ta prasme, patys organizatoriai jau nori daryti ir dalyvių, ta prasme, čiut ne kartais. Nu, tai ir va per tuos daug metų išaugo tas. Super. Na, Gediminai, kada jūs pradėjot, kiek metų šitam sportui? Aš nepriskirčiau savęs labai prie stiprių sportininkų, aš esu daugiau organizatorius ir daugiau, sakykim, mėgėjas ir turistas. Taip pat, aišku, važiavau sportą irgi nemažai metų, bet C klasė arba mėgėjų klasė važiavau. Pradėjau sportuoti, sakykim, jau taip aktyviau, turbūt irgi kokiais 15-14 metais. Iki to laiko važiavau iš tikrųjų nuo vaikystės, kaip ir visi su motociklais, ten aišku buvo gatviniai pradžioj motociklai, pradžia pati ar ne daug kilometrų sukdavom, Lietuvoje ten po 15 tūkstančių kilometrų sukdavom, neišvažiuodami iš Lietuvos ribų. Na ir po to kažkaip enduro atsirado mano gyvenime 2012, kai Gintautas Igaris, mūsų enduro klubo narys, važiavo Dakare, kas dabar ir vyksta ar ne. Ir mes nuvažiavom pasitikti, aš jau ten važinėjau su lengvesnio tipo motociklu, ten bet ne su sportiniu enduro, ar ne, nuvažiavom pasitikti Gintauto ir prasidėjo mano tada jau aktyvesnė veikla, kažkaip tai tada susipažinau daugiau su žmonėm, kurie važiuoja sporte, pakvietė į komandą enduro klubo, pakvietė į patį klubą ir tada prasidėjo jau renginių organizavimas. Realiai nuo 12 metų, aš tada pradėjau daugiau to aktyviau dalyvauti enduro ir supratau iš tikrųjų vieną dalyką, kad enduro tai mūsų sezonas yra nesibaigiantis, tai dėl to pasirinkau šitą discipliną. Man patiko, kad į skirtingus taškus gali nuvažiuoti skirtingais maršrutais, plus pasportuoji, pabūni gamtoj, grįžti visai kitaip, ar ne, o su gatviniais motociklais jau buvo šiek tiek pabodę. Tai pradėjau važiuoti tos cross country, nuvažiavau aišku į kalnus tada pirmuosius kartus, nu ir prasidėjo tas, sakykime. Dabar šiek tiek buvau atsitraukęs nuo sporto paskutinius 2 metus, nes turėjau kojos traumą, tai šiek tiek praleidau, yra planų kažkiek grįžti, bet tikrai nėra kažkokių ten grandiozinių super sportininko karjeros daryti, bet tiesiog mėgėjiškai pajudėti, pavažiuoti hobby klasėj. Turiu 300 KTM, turiu didelį KTM, 990 pavažiuoju. Tai va, sakau, toks daugiau nesu labai stiprus sportininkas. Kiek laiko komisijai? O komisijai šiemet pirmi metai pakvietė kolektyvas prisijungti, neatsisakiau, nes iš tikrųjų, kaip ir minėjau, enduro man patinka, aš tikrai turiu idėjų, organizuojam renginius su enduro klubu, tai va tas iš tikrųjų ir toks kvietimas negalėjau neatsisakyti, kaip sakant. Tai va tikėkime, kažką pavyks padaryti. Na, tau tikrai pavyks. Super. Na, dabar noriu visiems bendro tokį klausimą. Apskritai, kas yra ta enduro komisija ir kokią jūs funkciją atliekat Lietuvos motociklų sporto federacijai? Visi pirštai Andrius. Pagal pristatymą, tai aš trumpiausiai kalbėjau, tai čia daug ir nebus informacijos. Ne, šiaip iš tikrųjų enduro komisijos darbas, tai pagrindas tai yra bendravimas su organizatoriais, jiems pagalba suteikti organizuojant, jeigu nu, kažkokios problemos yra, reikia spręsti su valstybinėms institucijoms, kažkiek nu, vis tiek galim padėti. Paskui yra nuostatų sudarimas, tai, nu, tai taisyklės kitaip tariant, jų kiekvienais metais apžiūrėjimas, apsvarstymas, gilinimasis į tas pačias Baltijos šalių nuostatus, ar Europos netgi, nes nu, vis tiek mes norim, nenorim, turim būti vieningi nuostatų atžvilgių, kad sportininkai
nesimaišytų, jeigu važiuoja Lietuvoje ir norėtų pabandyti Baltijoje arba Europoje, nesusidurtų su kažkokiais nu, nesklandumais, nes ten kitokios taisyklės. Nu, vis tiek turim atsižvelgti tai. Tai va, tai nuostatų sudarymai, bendradarbiavimai su Baltijos šalim, su tą pačią Europą, licenzijų kainų tvirtinimai, nu, nustatymai keliam, paliekam ar mažinam ir taip toliau. Priimam trasas. Iš tikrųjų, kiekvienas varžybas yra enduro komisijos atstovo parašas, yra vyr teisėjo, yra organizatoriaus ir enduro komisijos atstovo parašas. Mhm. Tai mūsų, nu, ta prasme, kad jinai būtų saugi, kad būtų visi dokumentai, tai visą laiką būna protokolė enduro komisijos atstovų parašas. Taip. Ir ką, ir dėliojame strategiją. Strategiją šių metų, strategiją kitų metų. Šiaip tai planą stengiamės kurti keliems metams į priekį, užsibrėžiam kažkokius tikslus, nu, ir po truputį stengiamės įgyvendinti. Ir ką norim pasidžiaugti, tai pernai enduro komisija pirmą kartą išleido Lietuvos rinktinę atstovauti Lietuvą. Tai, Six Days. Nu, tai, Six Days, taip. Tai buvo vienas iš didesnių mūsų nu, pasiekimų, darbas, kurį mes atlikom, padėjom rinktinę išvažiuoti, kurį atstovautų Lietuvą. Super. Jo, man teko garbė būti tuo komandos vadovu. Jo, jo. Jo, tai super, iš tikrųjų, aš jau patsai enduro srityje nelabai daug, ne, daugiau motokrose, bet sekiau ir iš tikrųjų džiaugiuosi, kad jūs padarėt šitą žingsnį, nu ir ką. Tikiuosi, tęstinumas bus šitoje vietoje, ne, nes... Nu, šiais kitais metais tai turbūt nelabai gausis mums, nes labai toli čiliai, tas biudžetas labai didelis yra. Nelabai tikiu, iš tikrųjų, kad mes pavešim. Nes ir šiemet labai ačiū Giedrei ir enduro komisijai, kad iš tikrųjų skyrė nu, dalį biudžeto, bet kitą dalį vis tiek mes sportininkai rėmėjai ir padėjo. Tai o dabar į Čilę tai reikėtų to biudžeto turbūt dvigubo arba trigubo. Mhm. Tai šiais metais, manau, mūsų tikslas bus Europos nacijos, ne, man atrodo. Mhm. Šiemet buvo, tai jau nesudarim komandos, bet bent jau Europos nacijos sudalyvavo. Aišku. Kalbant apie biudžetą, kokie komisijos nariai alga yra? Tai ačiū. Ačiū, daug ačiū gaunat. Ja, komisija, visos iš tikrųjų Lietuvos motosporto federacijos komisijos dirba netlygintinai, dirba iš idėjos, iš meilės tam darbui ir iš noro padėti ir tobulinti šitą nu, visą reikalą. Kaip čia. Super. Nu, taip visą laiką, iš tikrųjų, aš kaip ir sakau, tiem barškintojam tų klaviatūrų, kur visi nebūna labai daug ten tų nepatenkinti, visi blogi, tai iš tikrųjų norėčiau pasakyti, kad jeigu jie nori pakeisti ką nors arba kas nors blogai, tai jie susiplanuoja tegul. Ir kas keturis metus vis laikai yra rinkimai. Ir visą laiką jie gali ir mums reikia iš tikrųjų tų žmonių, tokių iniciatyvių, kur tarkim aukoja savo laiką iš tikrųjų ir ten tikrai yra to darbo. Ir jeigu nori ką nors pakeisti, visą laiką gali eiti į Lietuvos federacijos tą komandą ar enduro ar motokroso. Ne? Ir ta prasme tas barškinimo visas... sukaupti per keturis metus tos barškalus ir tada kitus keturis metus kažką nuveikti iš tikrųjų. Arba papildysiu Žilviną, tai iš tikrųjų gali ir konstruktyviai pasiruošti pokalbiu arba parašyti raštu. Taip, visą laiką. Nes pas mus yra sportininkų, vat, ir ta prasme ir Danielius vat, šiemet puikiai parodė, kad ar ne parašė pastebėjimus, kur galim pasitem, dar kažką kiti sportininkai parašė, kur galim pasitem, bet konstruktyviai, normaliai raštu išdėstyti mintis arba susitikti gyvą susitikimą, mes visą laiką pasiruošę išklausyti patarimus ir panašiai. Tai tikrai galimybės yra tokios. Tai, o kaip Žiliūnas sako, kad jeigu tiesiog nepasitenkinimą reiškia kažkokį dar kažką, tai aš kaip tikrai nemažai renginių suorganizavęs. Tai tikrai nėra taip paprasta atšlifuoti 100% viską ir visą laiką būna kažkokių kabliukų, kur kažkas nepavyksta, arba planavai vienaip gavosi kitaip, tai visą laiką yra kur pasitemt. Bet patarimai ir konstruktyvi kritika visą laiką priimami, tai čia girdimi. K
Kaip tada tapti komisijos nariu? Ką pasakykime, okei, žmogus atėjo, ne, tai, aš noriu prisijungti, kaip šitą procedūrą turėtų atrodyti? Tai visų pirma, apie ką jau mes ir kalbėjom, tai žmogus tikrai turi mylėti šitą sportą, turi turėti viziją kažkokią, nu, kaip pagerinti, kaip patobulinti, kaip surasti tą ryšį tarp sportininkų, organizatorių ir taisyklių tų visų nuostatų. Jeigu visą tai žmogus turi, jam belieka parašyti prašymą Lietuvos motosporto federacijai ir po 4 metų taryba jį išrinks arba, nu, ta prasme, kaip, kiek kandidatų atsižvelgs į jo bio, nu, ta prasme. Vyksta rinkimai. Taip, skaitys TV, netgi kviečiam ir tos pačius į tarybą, aš ir tarybos narys esu, tai ir jau nuo 18 ar 17 metų, tai visą laiką kviečiam, jeigu nori, prisistatyti. Anksčiau taigi suvažiavime rinkdavau, atrodo, dabar čia tik pakeitė. Tai suvažiavime atsistodavai, pristatydavai savo programą ir tada suvažiavime, tai aišku, nariai balsuodavo, o dabar nuostatai ten, man atrodo, taryba, ne, priima, ne, tai tarkim, tie nariai siūlo savo kandidatus, o po to jau taryboj mes nusprendžiam, kurie tie kandidatai prisistatė geriausiai, ar tą viziją mato artimiausia, nu, tarkim, to meto politikai, ne? Kažkas aišku, taip. Jo. Super. Taigi, visiems informacija žinoma, norit pokyčių, kviečiu, iš tikrųjų, vat, Mindaugas labai teisingai pasakė. Manau, ir atsiprašau, Gediminai, atsiprašau, supainiau labai. Tai aš tikrai manau, kad žmonės gali konstruktyviai parašyti, vat, sakykim, kokius vat, pastebėjimus ir jūs kaip komisija tikrai atsižvelgsit ir darysit taip, pokyčius į tuos dalykus. Sakė Gediminas, kad Danieliaus va, ten 2A4 formato lapai buvo. Ir tikrai konstruktyvios informacijos. Taip, ne? Mes iš praktikos patarimai realūs, kur galima kokius naudingus pakeitimus padaryti, kad renginys vyktų sklandžiau ir kokybiškiau. Tai, bet, nu, ten, jeigu parašys, kad bloga trasa buvo, tai, nu, nieko, ką tai reiškia? Nesako, nu, bloga, nu, viena bloga, o kitam labai faina. Tai toksai, žinai. Taip, ir dar norėčiau ką pridurti visiems sportininkams, klubo vadovams ir taip toliau. Neišsakykite savo problemų viduje, savo vidiniam rate, klube arba parkinge prie automobilio ir panašiai, va kaip Danielis Žoštutas, jis paėmė 2A4 formato lapus, surašė, viską tvarkingai, atsiuntė mum, mes gavom tą informaciją, atsižvelgėm ir tikrai nemažai. Ir iš tikrųjų džiaugiamės, kad jisai atsiuntė, taip, nes iš tikrųjų buvo tokių minčių, kur netgi iš tikrųjų nuostatus įrašėm kai kurios taip, mintis jo. Taip, ir tai buvo naudinga tiek mum, tiek sportininkams ir visiems, tai nu, žmonės, kalbėkite plačiau, garsiau, kad daitų ir iki mūsų, ar federacijos, ar kažko, kad tikrai tai, kad įvyktų diskusija apie tai. Tai malonu. Na, taigi, šiek tiek supažindom su komisija, na, ir pradėkime nuo pradžių. Aš asmeniškai prisipažinsiu, ne, aš daugiau motokrosio žmogus, visą gyvenimą motokrosio buvau, aš iš tikrųjų net nežinau visų disciplinų. Kaip jo susideda, kokios formato varžybos, taigi tiek ir man, tiek ir žiūrovom, auditorijai mūsų gal gali truputėlį prabėgti. Tai pradėkim nuo pačio, nežinau, turbūt pagrindinio enduro, pagrindinės disciplinos cross country. Tai kaip tos varžybos vyksta, ne? Trumpai truputėlį. Tai gal iš tikrųjų pasakysiu, kas yra tas cross country. Jo, apskritai, ką reiškia, kas tas pavadinimas, ką tai reiškia angliškas, tai, ne? Jo, daugelis turbūt nežino arba gal klaidingai žino, tai realiai cross country tai yra Dakaras. Kas šiandien vyksta Saudo Arabijai? Realus cross country, nes dabar ir metom prie rezultatų, tai yra cross country pasaulio čempionato etapas, nu, įskaita. Tai bet tai kadangi aišku, didelis. Labai. Taip, bet kadangi Europa neturi tiek vietos daug laisvos ir nu, sunkumai ir visa kita. Tai čia realiai toks Latvijos rubežnikas buvo pradininkas to viso, sumažinto mūsų dabartinio cross country, ką mes dabar turim Lietuvoje. Tai toks cross country, kaip pas mus yra, jisai vyksta tik Europoje ir Amerikoje. Tai va, nu toks truputį sumažintas, supaprastintas cross country. Gal sakyčiau, ne Europoje, bet Baltijos šalyse, man atrodo, daugiau. Nu, taip, daugiau šiaurės, tarkim. Tai čia apima Lenkiją, manau,
ir va čia Baltijos šalys, Suomija, Švedija. Va, va čia daug jums vyksta. Jo, jo. Ir Amerika. Taip. Taip. Ok, einam, einam toliau tada enduro. Bet tai papildžiu, jo, prašau. Kantri, nes gal dauguma yra, kurie galvoja atvažiuoti pirmą kartą ar ne, iš, iš miškų mėgėjai, nes tas aktualu, tai tai aišku pasiskaityti nuostatus gali federacijos puslapį, bet pats cross country tai iš tikrųjų gera disciplina startui, ypač ten C klasėm, nes važiuoja sąlyginai neilgai, valandą laiko, trasos būna irgi paruoštos ganėtinai gerai, tai geras toksai laiptelis pirmas, tai trasa dažniausiai būna apie 5-6 km, ilgesnė kartai 7 ar ne, nu, priklauso nuo trasos. Miksuota, tai yra motokroso dalis ir dalis enduro. Ir šiek tiek būna dirbtinų kliučių, bet minimaliai, ar ne? Tai vat tikrai geras startas tiems, kas galvoja pasibandyti, pradėti. Kaip ir rodo iš tikrųjų statistika, kad C klasės yra gausiausios. Ir įdomiausia, aš ir pats pradėjau nuo cross country disciplinos. Tai vat, sakykime, Lietuvoje yra, yra tikrai nemažai tų etapų ir dabar jau tikrai stiprių organizatorių, gerai paruošė trasas. Tai tikrai gali drąsiai naujokai, mėgėjai, bandyti, ruošti sezonui ir važiuoti. Tai vat, toks papildymas. Ir cross country varžybos, jos vyksta uždaroji trasoji, nu, vadinkim. Jie niekada neišvažiuojama į viešo naudojimo kelius. Tai sportininkai tiek su enduriniais motociklais, tiek su krosiniais motociklais gali dalyvauti. Ok. Enduro. Kokie skirtumai yra su cross country ir enduro? Enduro tai yra visiškai kitoks sportas negu cross country, ne? Jisai yra gal, sakyčiau, visiems suprantama, kas, kas nedalyvavė, tai jisai yra kaip mašinų ralis, ne? Tai yra vienas ratas, jisai ten gali būti 20 km, gali būti 70, gali 100 būt, nu, čia priklauso nuo organizatoriaus, kiek jisai turi tos vadinamos bekelės, ne? Bet vidutiniškai būna apie 50 km, ne? Enduro. Tai ir tame rate būna arba du, arba trys testai. Nu, testas tai reiškia, tu, aišku, pervažimuose tu turi, nu, vat, jau ir nuostatai pasikeitė, gal vėliau pašnekėsim, tu turi važiuoti su enduro motociklu, jis turi turėti kojelę, turi turėti lempas, turi turėti registraciją, tu turi turėti vairuotojo pažymėjimą, nes tu važiuoji viešais keliais, nes tas ratas vis tiek kaip yra. Yra ir viešų kelių, yra ir bekelės, nu, ir taip, viešų kelių jo. Tai ir po to tu turi vadovautis taisyklėm, kai tu ten važiuoji, ne? Tai organizatorius ir teisėjai pamatuoja tą laiko normą, ne? Kurie tu turi važiuoti, kad tu ją galėtum pravažiuoti saugiai laikantis taisyklių, ne? Ir kai atvažiuoji į testą, tai čia tavo yra laikas, ne? Ir ten jau jisai būna užtvertas ir tu važiuoji kiek gali. Ir tai yra trys arba... Nu, čia priklauso nuo ratų skaičius, gali būti, tarkim, 5 arba nuo kilometrų skaičius, ne? Nes bendras varžybų laikas, ten, man atrodo, 4 valandos yra, ne? Minimum. Taip, turi būti. Minimum, jo. Jo. Tai reiškia, nu, gali būti ir daugiau, aišku. Nu, tai va, tai tą minimumą turi organizatorius išlaikyti, ne? Nu, ir viskas, ir tu važiuoji vieną dieną, tarkim, 3 ratus, tada įsimiegi, atsikeli ryte ir važiuoji kitą dieną du ratus. Motociklam turi laiką ribotą pasitvarkyti motociklą vakare, pastatai tą vadinamą park fermą. Uždarą parką, jo, park fermė. Nu, ten, ta prasme, realiai į enduro čempionatą važiuojant, čia privalu paskaityti tas taisyklės, nes cross country yra, man atrodo, kiek čia tie nuostatai puslapių, to aš pasakysiu, enduro čempionato nuostatai turi 15 turbūt puslapio, cross country turbūt 7, ne? Jo, ten mažiau. Nu, tai viskas tom ir pasakyta, kad ten yra iš tikrųjų daug taisyklių, yra žymėjimas, motociklo žymėjimas, po to yra ženklai, kurias turi vadovautis, kai važiuoji pervažėjimą, ne? Po to, kaip turi būti kokios padangos, techniniai reikalavimai, ten iš tikrųjų neskaičius, tai iš tikrųjų va šiais metais buvo daug naujokų, tai iš tikrųjų labai, jeigu žmogus neskaitęs, tai jisai gali atvažiuoti ir važiuoti namo. Jo, jisai gali... Dažnu atveju. Dažnu atveju, plus
jeigu nevažiuot namo, tai rezultato tikrai nebus, nes dažniausiai DNF gauna baudos taškų, nes ten per anksti įvažiuoja į savo laiko kontrolę zoną, arba per vėlai įvažiuoja į laiko kontrolę zoną, ten paklysta kažkur, tai ir tada prasideda baudos taškai arba diskvalifikacija. Tai būtinai nuostatus reikia skaityti atidžiai ir žiūrėti ir vadovautis, nes yra sudėlioti laikai, į kiekvienam kontroliniam punkte atsižymėti turi savo laiku. Tai kas, kai kas pasimeta, sakykime, tuose trumpai. Visą laiką yra mūsų kontaktai, iš tikrųjų, federacijos puslapį visą laiką galima pasiskambinti, pasiklausti. Iš tikrųjų, ir aš gaunu tų klausimų tikrai. Ir tikrai nebijot paklausti, nes mes visą laiką atsakom. Mes tokie patys žmonės kaip ir visi, nesam kažkokį ten užrėtę nosis. Tai visą laiką prieš varžybas aš ten keletą mailų gaunu, kad ten dėl techninių. Jeigu tik yra klausimų, ar nesupratai, kas ten parašyta, visą laikį gali paklausti, ką tas punktas reiškia, arba dar kažką, ir mes tikrai suteiksim tą informaciją, nes čia nu, mūsų kaip ir funkcija tokia, ne? Kad informuot. Hard enduro. Kuo skiriasi tada nuo enduro? Hard enduro iš vis naujai yra pas mus. Hard yra hard. Disciplina, jinai iš tikrųjų FIMAS, ne, mūsų parėmė šiais... Pernai. Pernai parėmė iš tikrųjų, kad mes ją kaip naują, nes jinai labai populiari pasaulį. Aš sakyčiau, jinai yra populiariausia pasaulį dabar šaka. Ir žiūrinti iš medijos, nu, iš medijos, tarp važiuotojų ir tarp žiūrovų, man atrodo, viena iš populiariausio. Ne? Enduro tai yra pati seniausia šaka. Ne? Vat, kaip mes sakėm, Six Days Enduro, tai jisai prasidėjo 36 metais, man atrodo, ar 28-ais. O dabar neatsimenu, bet iš tikrųjų... 10 metų jau. Jo, nu, principė, man atrodo, tik per karą 2 ar 4 ar 3 Six Days'ų nebuvo, bet šiaip kiekvienais metais jie buvo. Ne? Mm. Tai Hard Enduro dabar, kiek čia atsirado metų? 10 gal? Nu, kažkur, ne? Ir, nu, ir mes, FIMAS aišku, mus parėmė ir mes sugalvojom, kad reikėtų įvesti tokią naują, gan populiarią. Tai šitas pirmas sezonas toks buvo kaip testinis. Tai iš tikrųjų ir tos trasos buvo tokios labai skirtingos to Hard Enduro, nes Hard Enduro yra nu, tokia nepriepiama tema, nes jisai gali būti, tarkim, kampuose, ne, buvo tas etapas, tai jis buvo daugiau toks gal super enduro, nu, hard enduro plus motokrosas, nes buvo kampų trasa ir dirbtinių kliūčių trasa, tai, bet jeigu, pavyzdžiui, tu turi didelį plotą va, kaip Crazy Ferma, ne, nu, nebuvo ten to etapo, bet arba jo, automoto... Bet geras landšaftas. Jo, automoto parkas iš tikrųjų buvo labai geras pavyzdys. Jie turi nu, tarkim, tą didelį mišką su išvartom, su viskuo, nes tas Hard Enduro gali būti ir kliūtis, ir gali būti grinai, tarkim... Landšaftas natūralus, kalnai nu, kažkokie sunkiau įveikia. Kirtimas, pavyzdžiui, jo. Ne, ir dar su kalnu. Ir tu ten tam kalnes, tam kirtime gali padaryti Hard Enduro čempionatą Lietuvos, iš tikrųjų, va tiek bus, ne? Tai čia tokios techniškos ištvermės varžybos, aš taip gal sakyčiau. Mm-hmm. Tik Hard Enduro vyksta uždaroj trasoj. Uždaroj, tai nėra viešųjų kelių. Bet jeigu privati teritorija, tai bet dažniausiai trasa trumpa, vis tiek trumpesnė. Nu, netgi, taip. Nes ten taip gaunasi, ar ne, bet tai žiūrint turbūt paskutinius tos renginius, tai vis tiek trumpesnė gal net negu cross country. Taip. Bet žymiai sunkesnė. Bet iš tikrųjų, jeigu tu turi, ir gali padaryti ją 5 km, tai čia tik tai sveikitina, ne? Nes jeigu tu, va, tarkim, kampuose buvo ten, kiek ta trasa plus ta, nu, tai ten kilometras gal, nu, ne, 1.5 km gal. Ne, tai Hard Enduro yra tipinis pavyzdys romaniakai, ar ne? Ir nu jau, Hard taip. Enduro visiškas yra... Tai bet pas juos trasos ten ir po 100 ir po 120 km būna per dieną, bet su labai sunkiom sekcijom, kai kur net praktiškai ten jokam neįmanomom, neįveikiamom, kur ten važiuoja Goldai ar ten Silveriai, kur iš Lietuvos vat, mūsų sportininkai važiavo, tai irgi Hard Enduro. Hard Enduro yra natūralios ir dirbtinos kliūtis. Akmenys, rastai, padangos, šlaitai visokie ir ten reikia, ten reikia. Turi būti sunku. Hard Enduro, pavadinimas jau išduoda. Galiu pasakyti, ir klausia, žinai, ar kitais metais Hard Enduro čempionate bus chicken line'ai? Tai iškart galiu pasakyti, nebus.
Todėl, kad jis yra, ir yra hard enduro, kad jeigu tu privažiavai ribą, kur tu jos nepaimi, tai nereiškia, ten ir sustoji. Ne? Nes jisai... Nu, pailsi ir bandai, suprantu, ir bandai vėl paimti. Jo, nu, taip, nes tu turi realiai, jeigu tai yra hard enduro čempionatas, tai tu turi, nu, man labai pavyzdys geras, ne, Rocket Bikeris, va, kur būna Latvijoje, arba geriausia Ellsberg Rodeo, ne? Yra 3000 dalyvių, 10 finišavusių. Išgyvenimas. Išgyvenimas. Nu, ten yra lygiai, iki kur jie davažiuoja ir taip, tu, jeigu sustojai, tai ir ten likai. Ženkliuką gavai. Mm. Yra ten, tarkim, nustatyta 4 valandos pravažiuoti, ne? Arba 5. Ir tu, reiškia, jeigu tavo skilsai geri, tu dasikapanuoji iki finišo, jeigu tavo skilsai per pusę blogesni, tai reiškia, tu tik pusę nuvažiavai per tas 4 valandas ar ten 5, ne? Nu, tai kažkas tokio. Lietuvoje yra tokių etapų, kuriuos neįveiktų žmonės. Gal, dalyviai. Nu, dabar iš tikrųjų, va, kaip pirmas tas čempionatas įvyko, gal pamatėm, ko nereikėtų gal daryti, ne, nu, tokių, kur per stiprių būna, ne, nes iš tikrųjų ir išgąstina biški žmonės, nu, va, tie blokai buvo, ne, oginiuose, ne. Aš nedalyvau. Bet atsimeni tos blokus, taip. Ne. Tai gal iš tikrųjų tokių kliučių nereikėtų, nes atbaido žmonės, nes laužai labai motociklą, ne, tas betonas, tai gal geriau tos kliūtis tokios minkštesnės, gali būti padangos, rastai, pavyzdžiui, ne. Tai, nu, bet, kaip sakant, kaip pirmas toks blynas, tai po to jau kitam sezonui, tai tu gali visą laiką tobulėti, ne, nu, tai... Žinoma. Bet tas... Lietuvoje sunku, iš tikrųjų su landšaftu truputėlį sunku, nes iš tikrųjų hard enduro tai daugiau yra landšaftas dėkingas, jeigu, sakykim, turi kažkokią kalnų sekciją ar dar kažkaip, at, kaip ir sako, crazy fermo, jeigu padarius, tai ten jau galima išspausti kažką iš, ir iš įdomiau. Landšafto. Iš landšafto, nes Lietuvoje nedėkingas truputį. Čia kaip ir man sako, suorganizuok įdomiau orientacinis, tai ar ne, žaidimas, kur būna darimas, ar ne, mėgėjam. Tai kaip tu jį suorganizuosi įdomiau, jeigu pas mus yra pelkės, smėlis ir melioracijos greviai ir lygumos. Nu, ta prasme, neįspausi iš Lietuvos. Taip, Ukrainoje ar Rumunijoje gali pridaryti labai įdomių sekcijų. Lietuvoje tiesiog riboja sodybo, žmonės, tie patys gamtosauginiai rezervatai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai mes truputį įspausti į tuos, bet mes vat irgi kaip komisija žiūrim, kur galima, gal kažkur privati yra teritorija, poligonai tie patys yra, kur kažkiek tai įsileidžia, tai vat kažką tai galima išspausti. Bet aišku, daugiau dirbtinų kliučių reikėtų organizatoriam, ten kažkokių kalnių kur panašiai. Bet įdomiai padaryti galima ir Lietuvoje. Reikia super. Organizuoti, daryti. Baja, kas tada baja yra? Baja iš tikrųjų aš, nu... Ralis, taip, taip. Ralis. Čia Dakar, lietuviškas Dakaras. Lietuviškas jis Dakaras, ar ne? Tai baja tipinis Dakaras. Tas pats, kur ir dabar vyksta rally reido čempionatas, ar ne, kur važiuoja sportininkai ten su mašinom ir su bagiais ir kas Dakaro daugiau domisi, tai visą žino, ar ne, ten tas specifikacijas, tai baja iš tikrųjų yra tipinis lietuviškas Dakaras ir ten iš tikrųjų labai įdomus formatas, kas važiuoja, žmonės dalyvauja, būna viena dieniai, būna 2 dienų, tai turbūt Gediminas Grigaitis daugiau papasakot galėtų visą tą istoriją, kaip sakant, kaip atsirado ir kaip vyksta, bet susidomėjimas labai didžiulis iš tikrųjų. Aš net ir pats galvoju pabandyti kokį vieną ar du etapą kitais metais pravažiuoti, nes nu, tikrai daug dalyvių, atsirado konkurencija, atsirado jau įdomus atidirbti maršrutai, poligonuose, ten Gediminas tikrai įdomiai užraizgo. Ir būna 2 dienų etapai ir tie vadinami bivakai jau būna vakarinės dalis ir taip toliau, tai ten yra susiformavų savotiška bendruomenė, kuri važiuoja pabūt, susitik draugus, pabendraut, pagazuot ir toks, sakykim, sportas per brūkšnelį ir turizmas gaunasi. Toks du viename, nes sportas, ten kelio knyga vis tiek ne taip smaugi kaip cross country ar motokrose, vis tiek turi daugiau ten žiūrėti kelio knygą, nes baja vyksta su kelio knyga, realiai vienintelis formatas Lietuvoje, kuris vyksta su kelio knyga, normaliai turi susiplanuoti maršrutą, vedamas kelio knygos, ar ne, tai vat, ten toksai ir strateginis dar, sakykim, formatas. Taip, taip, taip. Tai va, tai populiarinti sporto šaka pas mus Lietuvoje ir tikrai matosi ten iš motociklininkų
nemažai važiuoja, tikrai populiarėja. Ir iš tikrųjų reikia pasidžiaugti, kad jų nemažai važiuoja ir tarptautiniuose varžybose jau iš tikrųjų, ne vien Dakare. Daug važiuoja ir Rumunijoje buvo, man atrodo, Lenkijoje. Ir Lenkijoje iš vis labai Lenkijos daug. Labai stiprus yra baja etapas, gal ne europinis, bet jie ten daro daug metų Lenkijoje. Ir ten tikrai ilgos geros trasos, kas važiavė, vat, su kuo teko bendrauti, tai ten geriai atsiliepimai. Nes jie ten irgi turi didelius ir poligonus, ir landšaftą įdomesnį. Tai... Ir šiemet tikrai daug lietuvių buvo, aš negaliu pasakyti skaičiaus, bet tikrai tai ir bagių daug, ir motociklų daug, ir Jūsiusgi pirmą vietą paėmė. Prašau, nu, sveikinam. Ta prasme, jo. Aišku, ten reikia jau daugiau pasiruošti, sakykim, techniką ir pačiam pasidomėti, nes ten jau atsiranda kelio knyga, atsiranda nuostatai dar platesni, tai ten reikia pasianalizuoti, pasižiūrėti, bet formatas įdomus iš principo. Tai nu, čia kaip visada, nuostata tai yra kaip Biblija. Tai. Jeigu tu turėjai žinoti skirtai iš ilgai. Jeigu tu tai tiek ir cross country gali padaryti ten tų, nu, tokių, kaip sakant, nežinojimo klaidų, bet gali už tą nežinojimo klaidą ir diskvalifikacija būtų, ne? Ir tada, jeigu tu nepaskaitęs, kaip ir jeigu tu iš pirmo gausi diskvalifikaciją, tai gali tave demotyvuoti, ne? Nu, tarkim, bet tas organizatorius arba teisėjas jis nekaltas, kad tu nepaskaitėjai, ne? Mhm. Tai tas paskaitimas, man atrodo, ir čia mūsų dalies sportininkų turbūt bėda yra, kad didelė dalis net pirmą kartą atvažiavę nepaskaito. Mhm. Gerai, enduro ralis, paskutinė disciplina. Enduro ralis, tai galima palyginti kaip su enduro, labai artimas. Tai tik tais, kad mes enduro turim didelį ratą ir tame rate du ar ten trys greitumini ruožai. Tai enduro ralis yra vienas ratas, daug didesnis, jis tame rate irgi turi greituminius punktus, tik tais, kas yra endure, yra visas ratas sužymėtas ženklais, miškai, atkarpos, keliukai ir taip toliau. Enduro ralis, jisai važiuojamas su navigacijom. Navigacijose yra punktai sudėti. Maršrutas. Keliamas. Ir tai tuos punktus tu turi surinkti. Užfiksuoti, man atrodo, pernai jau padarė, kad nereikia fotografuoti, jau kažkaip nusiskaito. Jo, buvo įsidėk, turi sistemą, kuri trekina tave, ar ne, ir užfiksuoja taškus, ar ne. Nu, vaipointus, kad tu turi pravažiuoti pro, tai, tarkim, kažkiek ten ir, kvadratų. Ir dalyvavimas yra komandinis. Du žmonės turi komandoje būti. Tai turbūt ir tas labiausiai ir kviečia tuos vadinamus pakatuškininkus ar ten iš miškų mėgėjus visus, nes čia pirmas dažniausiai, kai paklaustum ar ne, to pačio, vat, Balys, nuo ko pradėjo prieš pirmą Dakarą, tai ralį važiavo, ten Žilvinas turbūt irgi ten pačioje pradžioje ralį. Dar laimėjęs. Tai čia tas ralis toksai yra pirmas laiptelis į sportą, bet realiai, jeigu taip žiūrint, tai tikrai... Aš atvirai pasakius, nelabai suprantu kartai žmonių, kodėl važiuoja jie į ralį, bet kai padaro enduro arba sprintą, padaro vienos dienos, organizatoriai susirenka labai ženkliai mažiau dalyvių. Tai iš tikrųjų rekomenduoju visiems mėgėjams, sportininkam, mėgėjams dar ką pasirinkti, pabandyti nors vieną enduro etapą arba nors vieną sprinto, jūs pamatysit, kad ten yra... Tikrai neblogiau negu ralis, tikrai įdomu. Ir tikrai liks. Tikrai įdomu ir tikrai liks ir atvažiuos, nes tikrai yra geras profesionalus laiko matavimas, trasos sužymėjimai ir taip toliau, ir taip toliau. Ir tikrai, tikrai neprasčiau negu enduro ralį, ar ne? Tai, vat, nu, sakykime, bet aišku, mes turim Pauliui nukelti galvą, jisai yra masiškiausias renginys. Tai aišku, nes tai yra dviese važiuoti ir dviese vis laik mėgėjom yra drąsiau, smagiau ir panašiai. Nors endūrė irgi taip pat du paleidžia. Jo, endūro sprintė važiuoja jau vienas, pats už save atsakingas, gal nėra su ko pasitart, gal tie mėgėjai truputį išsigasta to, bet aš važiavęs ir ten, tai tikrai galima sakyti, tikrai endūro ralis tai yra... Geras, rimtas, didelis, didžiausias renginys Lietuvoje enduro tematikoje, sakykime, suvažiuoja tikrai daug dalyvių, bet enduro sprintas, enduro irgi tikrai vertėtų pabandyti patiems sportininkams, kurie nedrįsta. Nes tikrai ir iš tikrųjų šiais metais gimęs enduro taisyklėse pakeitėm, kad bus iš tikrųjų nu, ne sprintas, bet... Vienadienis enduro. Tai iš principo bus labai panašus nu, formatas. Tik tais dėl to, kaip sakiau, kad
tos taisyklės endūrė pakankamai ir techniškai, ir žmonėm yra tokios gan griežtos, ane, tu turi turėti vairuotojo pažymėjimą, endūro motociklą, registruojamą, su draudimu ir taip toliau, tai tam vienadieniam enduro bus, jeigu tu gali, jeigu organizatorius užtikrina uždarą trasą, tai bus dvi klasės, kur galėsi važiuoti su krosiniais motociklais. Mhm. Nu, ta prasme, kad pasibandyta, ne? Jeigu tu ten, tarkim, jeigu turi endūrių motociklą, tu bet kada gali į tą C klasę, tarkim, važiuoti ir ten dalyvauti, viskas gerai, bet nes ten vis tiek reikia ten FIM padangų ir taip toliau, tai vat tas vienadienis enduro bus vat tam pasibandymui, kad jeigu tu, tarkim, važiuoji motokrose, bet tu galvoji, kas tai yra enduro, ne, tai tu gali nuvažiuoti, toj klasėje sustartuoti ir, nu, patirti tą. Pasitikrinti, pačiupinėti, kas tai yra. Tai tikslas toksai, uždara trasa, tai, vat, kaip Žilvinas ir minėjo, jeigu organizatorius sugeba užtikrinti, tai bandysim iš tikrųjų tą vat formatą atgaivinti. Čia mano irgi vienas iš tikslų, tą enduro sprintą atgaivinti. Nes tikrai geras formatas, vienos dienos, tikrai nėra taip, kad labai reikia lupt, kaip sakant. Ten yra daug ir malonumo pasivažinėjant tuose pravažiavimuose ir tie greičio ruožai būna įdomus. Tai vat tikslas toksai, bet jeigu uždaroj trasoj, ne uždaroj trasoj, bet uždaroj teritorijoj, kaip pavyzdys ar ne poligone, galima organizatoriui suorganizuoti, pavyzdžiui, kokių 20 ar 30 km trasą, ar ne, Žilinu? Nu, jo, panašiai. Tai tada galima bus daryti tas klases, vat, kaip Žilinas ir sakė, neregistruojamų. Taip. Jos bus dvi, nu, tarkim, ir tu galėsi sudalyvauti, ten bus pro ir EMA. Ne, jo, taigi ir pro. Ir, national, ir, pro, national. Ir vat atvažiuoja pasibando, o tada jeigu, pavyzdžiui, patiko, tai tada sekantį etapą jau ten važiuoja, pavyzdžiui, enduro dvi dienas, jeigu nori. Super. Tai, vat, mintis tokia yra. Super. Tik tais klasikinis enduro, kaip Žilinas minėjo, trasa, nu, daleisim, 40-50 km yra ratas, naudojami viešieji keliai, tai jeigu nu, uždara teritorija, nu, ne uždara teritorija, nu, tokia be viešųjų kelių, tai ką mes pernai jau paeksperimentavom ir daugeliui sportininkų patiko, tai buvo daug mažesnis apvažiavimas, tas ratas, vadinkim, tai, bet jų ratų skaičius didesnis, 5, 6, jo, ir gaunasi, kad jeigu 6 ratai, tai 12 greituminių. Tai sportininkas greituminiuose praleidžia valandą virš valandos, bendrai susumavus visos dienos. Nes daugeliui sportininkų, nu, pabosta ten 20 km važiuotą važiavimą miškais pagal ženklinimą, kai kurie nori, nu, išsikrauti, daugiau pasimatuoti to savo laikus greituminiuose. Tai vat enduro sprintas, jeigu ir įvyks šiais metais, tai jisai bus su daug daugiau ratų ir daug daugiau greituminių. Mhm. Tai bus ir padirbti greituminiuose ir palisėti apvažiavime. Nu, toks labai fainas, pakatuškininkams labai taip, turėtų nes, sakykim, tiem mėgėjam, tai jiem patikdavo tas sprintas, nes jie nepervargdavo ir šiek tiek pasivaržydavo. Bet būdavo pastabų, komentarų iš sportininkų, kurie nori palenktyniaut, tai buvo nusiskundimų tokių, kad mano visos dienos rezultatą lemia pusę valandos ar ten 25 minutės greičio ruožų suma, ar ne? Tai dabar tikslas yra, vat, kaip ir sako, padaryti, kad lemtų rezultatą žymiai daugiau to greičio ruožų. Jie kartosis, jie greičiausiai bus du rate, kaip pavyzdys, ar ne, bet jie kartosis, pavyzdžiui, ten 4 kartus ar 5 ratus darys. Tai va tas, nu, sumoj laikas gausis, kaip kad tu važiuoji. Kaip fiziškai pasirengęs, ane? Jo, visą dieną važiuoji, tada reikia jėgas išsidėlioti ir gaunas taip, kad tu važiuosi 4 valandas, bet, pavyzdžiui, iš jų greituminių bus 1,5 valandos, kaip pavyzdys, ar ne, gal net ir 2. Tai jau toks gaunasi tada jau, nu, tiem aukštesnio lygio sportininkam smagiau atvažiuoti sudalyvauti. Aišku. Tai ką? Truputėlį prabėgom apie visas disciplinas, malonu, žiūrėjau, tai, manau, įsivertins galės kitais, prašau, dar kažką tai nutraukiau. Aš papildysiu, dar pamiršom iš kalendoriaus, kas yra įtraukta ir enduro klubo vizitinė kortelė, Moto 5 atgaivinsim šiemet. A, tiksliai. Pasižadėjom savo padaryti, radom, kas iš klubo nori organizuoti, tai bandysim šiemet atgaivinti Moto 5, tai yra 5 valandų ištvermės varžybos. Du komandoj, kaip ir būdavo, mačiau šiemet ir pats dalyvavai, ir,
ir Jasikonį ištvėrė. Dalyvau, taip. Ten daug buvo, kaip sakant, suvažiavusio lito mūsų motosporto. Tai va tikslas iš tikrųjų padaryti irgi įdomią trasą, gerą kokybišką renginį, 5 valandų ištvermės komandinės varžybas. Tai turbūt daug kas žino moto 5 daug metų, buvo moto 9 kažkada, tai 9 valandas važiuodavom, bet... Aš 2 kartus važiuodavom. Bet sumažinom 9, nes iš tikrųjų būdavo 3 dalyviai. Tai 3, ar ne, Žilinai? 3, taip. Kiek jau senokai nebeorganizavom. Tai būdavo 3 dalyviai ir keisdavosi kiek nori kartų, 9 valandas važiuodavo. Bet matėm tendenciją, kad žmonės vis sunkiau išeina iš tos komforto zonos ir dalyvių vis mažėdavo. Tai perėm prie moto 5 formato, tai 2 važiuoja 5 valandas, tai keitimų skaičius neribojamas. Ir... Tai va, tai irgi kviečiam sudalyvauti. Iš tikrųjų, aš dalyvavęs. Ir mėgėjus, ir sportininkus. Tikrai gerai. Tikrai gerai. Super. Jo, to ir linkim. Aš nepamenu, kiek pas jūs buvo varžybos. 2 valandos. Bet motokroso trasoj 2 valandos. Taip. Kita tema truputėlė. Bus toks truputį ta trasa ne motokroso, žinai, enduro. Tai ten nėra taip intensyvų, žinai, gal. Taip. Tai nėra taip sunku, iš tikrųjų, gal. Aišku. Daugiau iš disciplinų visas lygtis. Jo, tai turbūt jo visas praėjom. Na ir ką, jau komisija jūs patvirtinę esat preliminarų tvarkaraštį ateinančio sezono. Taip. Šio sezono jau 23, na, jau mes perėjom tuos metus. Na ir ką, 6 cross-country etapai. Galiu pasitikslinti, kiek turim enduro etapų tada. Tai enduro matau 1, 2. 3. Trys enduro etapai. Ir iš tų 3 vienas yra Baltijos šalių. Mhm. Ir dar dasidės tie užsienio 2 etapai. Čia nėra turbūt jų, ne? Ne, čia nėra. Latvija ir Estai dasidės, kur bus ir Lietuvos įskaita. Ten bus kartu Lietuvos įskaita, Latvijos įskaita, Estijos įskaita ir Baltijos čempionatas. Tai tarkim, pas mus 1 etapas bus, vienas bus... Madonai, o kitas... Latvijai ir Estijai vienas. Nu, iš tikrųjų, šiais metais tai paleido tą tokį... Nu, jis buvo truputį užmygęs, tas Pabaltijos čempionatas, bet šiais metais iš tikrųjų labai geri atsiliepimai dėl to, kad iš tikrųjų visos šalys turi pajėgių sportininkų ir tie pajėgų sportininkai susirenka į tą... Kiekvieną šalį. Kiekvieną šalį ir iš tikrųjų... Aš buvau tik 1 auginiuose, buvau teisėjų ir iš tikrųjų matėsi, kad tas top 7, nu top 8 gal, ne, tai top 4 į sekundę. Ir tikrųjų, nu, tikrai greiti ir į sekundę. Ir ta kova buvo iš tikrųjų visas dienas, nu tikrai buvo gražu žiūrėti iš tikrųjų. Na, kaip Latvijai sakė, mes sako, senai nematėm tokių varžybų, kur stebi ir net nesivizduoji, kas yra lyderis. Jo. Konkurencija tikrai buvo labai didelė. Super. Naujų trasų šiais metais nusimato? Tai 1 tik Kačerginė. Nu jo, ir ten turbūt bus iš tikrųjų... Eina gandas. Nu, bet iš tikrųjų ten, kiek aš žinau, jeigu tai bus, kaip aš girdėjau ir šnekėjau, tai ten iš tikrųjų hardas bus tikrai hardas. Iš tikrųjų tas toksai tikrasis su upeliais, pakilimais... Nu, tokiais iš reljefo, bet iš tikrųjų bus geras gardas. Ten moto 5 vykdavo kažkada, tai jeigu dabar dar bus tikrai trasa patobulinta ir motokros elementų, kaip supratau, bus ar neįdėta. Ir bus, matai, turbūt ten tos gyventojus nėra, tai leis į Anagalą nuvažiuoti ten, kur upelis yra. Tai va, ten bus gerai. Mes svarstom ir apie moto 5 pasibelst pas jūs į Kauną. Gerai. Ateinantis metai, 2024, 2025, gal nusimato naujų veidų, naujų lokacijų, kažkokių tai gandų, gal, sakykime, gal važiuotojim kažko reikėtų tikėtis naujų vietų? Tai, man atrodo, auginių bus labai fainas tas cross country, nes auginiai, kaip darė paskutinį endūrą Baltijos, jie gavo šonę karjerą dar. Tai jeigu jam pavyks apjungti būdų tuos tai turėtų ratas būti apie 11 km. Tai tikrai nebus ilgas būna, tikrai, jo. Manau. Tai tas rimtas bus. Jo. Tai nu va Kalvarija 2, iš tikrųjų tik tais auginių trasa labai įvairi yra. Jinai turi kroso elementų, jinai turi hard enduro elementų, jinai turi ten tą durpyną gerą, po to turi lietų vietų ir dar anam gale bus smėlis ir tas senas karjeras. Tai
nu, iš tikrųjų gausi visą buketą viename, tai ten, manau, turėtų būti labai gerai. Super, lauksim šitą etapą. Na ir ateities tada veidam naujam, naujiem veidam. Jeigu jie nori padaryti varžybas, žmogus, ne, entuziastai susirinko Joniškio rajone žmonių būrys, atrado naują karjerą, ką jie turėtų daryti, kad galėtų organizuoti varžybas? Iš tikrųjų, visų pirma, tai turėtų pradėti nuo leidimų. Taip, mhm. Taip. Tai yra numeris vienas, gauti leidimus, savivaldos ar ten mhm. kaimynų ir panašiai, kad tas renginys galėtų legaliai įvykti. Antras. Tai tada mes iš tikrųjų visą laiką laukiam nuo spalio, nu, spalį, lapkritį, gruodį paraiškų. Mhm. Nu tai dažniausiai tie organizatoriai jau iš anksčiau pradeda skalambinti ir klaus, kaip čia bus. Nu va, kaip mūsų tas Sauliukas, ane, mhm. taigi jisai jau prieš pus, iš Kupičio, mhm. jau iš prieš pusę metų buvo atvažiavęs, rodė mum ten tą planą, kaip ten jis galvoja, ten iš kart matėsi, kad ten bus gerai. Mhm. O po to tas pačias varžybas suruošti, tai aš iš tikrųjų dariau kokius 7 cross-countrys, tai cross country suruošti nėra labai sudėtinga, tu turi būti susidėliojęs maždaug galvoj kokia trasa, turi turėti kokius 2 kubus koliukų, kokius 20 km juostus. Nu, priklauso nuo, nes juos pagal nuostatus trasa turi tvirta būti iš abiejų pusių, ne? Nu, tarkim, jeigu tu turi, kaip sakau, ūkininkas turi lauką, ne, didelį, mhm. jis gali per tą ražieną paleisti, ne? Tai tu gali padaryti cross country. Nu, jisai bus toks nudnas, su daug posūkių, ne? Bet, nu, iš gali bet iš principo tu lauką turėdamas gali padaryti Lietuvos čempionato etapą. Mhm. Nu, jisai, sakau, tik tai, žinai, kaip turi reljefą, kaip sakau, pasaulio, ne? Tai ten yra ir motokroso, ir ten Kalvarijoje, ir motokroso, ir Šiauliuose, ir mhm. motokroso, ir paprastų. Nu, visur yra, nu, tas reljefas, žinai, bet iš tikrųjų lauką turėdamas tu tai gali padaryti, ne? Tik tai tu turi iš abiejų pusių aptvert trasą, jinai turi būti nuo 6 metrų iki 3, man atrodo, ar 4. Siauriausia vieta. Siauriausia vieta, nu, gali būti ten ir 2 metrai, bet 2 metrai, tarkim, 2 metrai, ne? Bet šiaip turi būti, nes čia greičio varžybos, tai jinai turi būti vieta lėkinkimam, nes tas pas mus skirtumas tarp greičių yra labai didelis, vieni yra labai greiti, kiti labai lėti, tai kaip ir va prieš tai smikėjom, kad keli tie greitieji lenkia kelis kartus to žmonės, tai jiem turėtų būti palikta lenkti. Ir starto finish, tas uždaras parkas, aišku, nes dalyvių visą laiką reikia skaičiuoti, kad dalyvių bus, nu, 150-200. Tai kiekvienas dalyvis atvažiuoja su automobiliu, su priekaba arba su autobusiuku, ne? Tai tu turi turėti kažkokią neklampę pievą kailyje, kad juos, ta prasme, visus mhm. kažkur, žinai, motokrose tai vis tiek plovykla ten reikalinga. Jo, papildomi dalykai. Jo. Vienas važiavimas vyksta. Tai maitinimas. Taip, jo, viskas turi būti. Bet iš tikrųjų yra ten pas mus ten tų varžybų organizatoriam ten toks atmintinė, man atrodo. Mhm. Tai ten yra tie reikalavimai, bet tie reikalavimai kaip ir koncertui ar bet kam, nu, yra tie taip. Minimalūs reikalavimai. Sunkiausia suorganizuoti aišku enduro etapą, tai čia taip, vienareišiškai. Taip. Cross country tai vis tiek uždara teritorija, dažniausiai privačios teritorijose vyksta, nu, poligono teritorijai gal. O cross country trasa, tai, nu, pagidautina, kad būtų 4 metrai siauriausia vieta, 2 metrai, taip gal iš bėdos jo, bet tada labai pyksta keturatininkai. Įsivaizduotina. Nes gaunasi, kad keturatis įvažiavo į tą tunelį, greitesnis neturi galimybių. Nu, tada jis turi kirsti juostą, kas gali grėsti diskvalifikaciją. Mhm. Tai, nu, gerai būtų, kad būtų siauriausia vieta 4 metrai. Taip. Gerai. Taigi dabar truputėlį norėčiau, kad jūs supažintumėte dalyvius, esamus ateities dalyvius. Kokie pokyčiai buvo šiais metais ir ko tikėtis dabar va šitiem dalyviam, gal jie, sakykime, žiūrovai paklausė mūsų podcast'o, gal nebereikės jiem, sakykime, tiek daug domėtis. Tai vat aš noriu jūs kaip komisijos nariai, kad jūs supažindytumėt esamus, būsimus dalyvius, kokie bus pokyčiai kitais metais. Ane? Tai galim pradėti, pavyzdžiui, irgi nuo cross country ir kaip turėtų ruoštis važiuotojai, ne? Gal kažkokių tai ypatingų naujovių pasikeitė, kurie turėtų jau dabar žinoti ir ruoštis tam?
Tai cross country, jeigu pradėm nuo cross country, tai ten labai daug pakitimų nėra. Tai yra gan, gan gera disciplina sudėliota, taisyklės tvarkingos. Ką mes pakeitėm, tik tais starto linijos. Visą laiką būdavo dvi linijos, apie solo kalbam. Šiais metais bus trys linijos. Tai bus pirma linija čempionatinės klasės, profesionalai, galima sakyti. Antra linija bus mėgėjai, moteris, veteranai plus 50. Ir aštumpetkės, jo, atrodo, ne. Jo, aštumpetkės. Ir trečia linija CC1, tai yra pradedantieji ir pažengę, nu, tie, kurie tik pradėjo. Tai va, tai yra daugiau dėl saugumo, kad biškis įsklaidytų greičiai. Nu, tai va. O daugiau cross country tokių kažkokių kardinalių pakeitimų tikrai nu, neturi. Nes... Kažką nu, girdėjau apie akinius? Nu, akiniai tai čia visuom pasaulyje, tai yra, kad tik rolofai. Taip, taip. Priežastis aiškas, bet aš manau, galit, kodėl būtent. Nu, mes galim pakartoti nuplėšimas plevelės, galimas tik tai uždaroj trasoj. Ten, kur važiuojame gamta, pieva, miškais ir panašiai, nu, neterškime, būkime tvarus. Nu, taip, ir cross country, kad ir jinai iš tikrųjų didelė ta trasa, bet jinai vis tiek, nu, ta prasme, didelė trasa, ne motokroso, ne? Taip, taip. Tai tu realiai, nu, numetėjai, vėjas pakilo, nunešė ten pas kaimyną ar dar kažką. Tai čia... Ir užbėgsim įvykiams už akių, matėm ten tokių diskusijų visokių internete, kur prisilipins kažkokias vėlutės, kur tos plevelės kaupsis. Pasiliks. Ne, ne, ne. Nebus. Taip, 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 negalima bus. Aš pats kaip važiuotojas, man jau kelios plevelės, kada nugreičiamas katuojas, jau trukdo. Aš įsivaizduoju, kaip turėtų atrodyti, jeigu ten 20. Kokiu ten 15 plevelių. Jo, jau erzina iš tikrųjų čia, va, kai būna daugiau. Taip, taip. Tas garsas erzina stipriai, taip, taip. Tai dar iš tikrųjų gal apie cross country, tai dadėsiu, iš tikrųjų aš kaip daug metų teisėjas esu. Tai mes įdėjom tokį punktą apie startinius numerius, kad ant startinio numerio fluorescencinė spalva yra uždrausta. Iš tikrųjų. Taip, tu gali ten tą motociklą daryti kokiu nori, ten fluo, iš tikrųjų ten salotinė nori, oranžinė fluo, bet startinis numeris turi būti, jeigu jis geltonas, tai jisai turi būti geltonas, jeigu jisai žalias, turi būti žalias. Nes iš tikrųjų norėčiau, nu, gal kad žmonės suprastų, dėl ko tai, nes cross country yra vienas startas ir trys finišai, tai yra po valandos, po pusantros ir po dviejų. Ir kaip reikia iškrapštyti tos žmonės po valandos, nes dažniausiai ypač C klasė, tai jiem pasakai per briefingą, kad tu važiuoji, va laikrodis, ir tu važiuoji valandą, jeigu tu matai finišo vėliavą ir parašyta, kad vieną valandą, reiškia, tu pravažiuoji ir išvažiuoji. Bet žinai, kaip taip, taip. Akis didelis ten ir taip toliau. O laikrodis kaip... pasimeta ar iš galo, ar į priekį. Ne, bet visa esmė, kad po to tiem, kas matuoja laiką, jiem labai blogai, nes tas privažiuoja papildomą ratą ir po to jos reikia ten po vieną va taip iškrapštyti. Tai tada mes stovim prie finišo ir iš tikrųjų rodai, jau matai, kad išdegęs akis atvažiuoja, rodai į numerį ir kad jam reikia išvažiuoti ir tada jis supranta, bet kaip jisai turi salotinį, pavyzdžiui, numerį, tai ar jisai geltonas, turi važiuoti pusantros valandos, ar jisai žalias, turi valandą važiuoti. Tai nei aš kaip teisėjas noriu jį subalamutinti, ne? Taip, taip. Nes rezultatas bus nu, nes jeigu jis hobistas, aš jį išvysiu, tai jo rezultatas sugadintas, nes jis negali išvažiuoti iš trasos pagal taisyklės, ne? Tai mes įrašėm taip, kad negali būti fonė, ne? Fluorescencinio to pačios spalvos. Ne? Motociklas viskas gerai gali, bet tos negali. Dar iš tikrųjų jau pernai buvo, man atrodo, įrašytas tas, kad E1 klasė atsirado 2PM dvitakčiai. Ir palauk dar kažką... E1 iki 250 dvitakčiai. Taip, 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 taip. Ir moteris pernai buvo klasė, buvo, ar ne? Buvo. Ai, ir kad turi būti švarus motociklas. Prieš startą. Buvom, iš tikrųjų, Baunis iš Latvijos teisėjavo ir
Buvo vienas anduristas atvažiavęs, tai buvo biški gėda, nes buvo ką tik iš pelkės išlindęs, tai jis jį čiut neišvijo, jisai iš tikrųjų išvijo. Ir jisai ten buvo, kodėl čia, tai mes nusprendėm, kad tiek cross country, tiek hard enduro, tiek enduro, kai tu atvažiuoji į techninę komisiją, motociklas turi būti švarus. Mhm. Taip, dar mes gavom iš filmo, man atrodo, garso matoklį. Taip. Tai 114 decibelų. Krapus. Po varžybų 115. Nu, mhm. Čia visiems taisyklės vienodos ir mes tą jau patį geriausią tą matoklį turim. Mhm. Ir šiais metais truputį buvo tų nesklandumų dėl šalmų, ne? Buvom iš tikrųjų rašę, kad jis neturi būti nubrozdintas. Nubrozdintas. Mhm. Ir va čia yra nu, tarkim, aš teisėjas, aš suprantu, bet kitas gali ir nesuprast, mhm. ką reiškia nubrozdintas. Tai reiškia, jeigu tu, tarkim, prabrauki ir jisai nubrozdintas, tai nereiškia, kad jis blogas, ane? Tai mes pakeitėm, kad turi būti neskilęs, nelūžęs ir kitai pažįstas, ane? Tai skilęs, tai jeigu tu matai, kad jis pabrozdintas, tu gali paspausti ir matai, jisai yra skilęs ar jisai yra tik nubrozdintas. Taip, taip. Iš tikrųjų, tie šalmai nėra pigus. Tai ir tai vat, nusprendėm, kad tai būtų iš tikrųjų tiksliausia gal parašyta, ne? Tai čia apie tos ir kaip ir turbūt nieko. Ai, ne, dar vienas jo, pamiršom svarbiausią dalyką. Vieną, šiais metais mes paėmėm gerą pavyzdį iš Latvijų. Jau jie 2 ar 3 metus tai turi. Tai bus skaitinamieji taškai paskutintam etape. Kaip ir yra normalu, pagal užimtą vietą gauna taškus, bet bus lentelė, pagal kurią bus skiriami papildomi taškai. Tai bus ne tik cross country, tai bus ir enduro, ir hard enduro disciplinom. Jeigu tu, tai yra, kaip ten būna su tais paskutiniais etapais. Tai yra važiuoti, nevažiuoti. Jo, paskatinimas dėl to, nes visą laiką paskutiniai etapai dalyvių skaičiumi nedžiugina. Visi jau pasiskaičiavę taškus, jie ten jau žino laimės, nelaimės ir panašiai. Tai tie paskutinimieji taškai, nu, tikrai suteiks nemažai vilčių daugam dalyvauti iki paskutintos minutės. Nu, tai tarkim, tu gauni už pirmą vietą 20 taškų, tai paskutiniam etape gausi 28. Nu, antra vieta, tarkim, 17 taškų, tai gaus 23. Nes papildomi bus pirma 8, antra 6, trečia 4, ketvirta 3, penkta 2 ir šešta 1. Tai paskutinis etapas gausiausias bus? Nu, pirmas ir paskutinis. Reikia organizuoti paskutinį etapą. Šie taškai papildomi taipogi komandams skaičiuosis, komandiniai įskaitai? Tai taip komandiniai visi skaičiuojasi. Nu, pas mus, aišku, ten dalyvauja, man atrodo, kiek ten cross country, dabar aš net... Komandų? Ne, komandų, kiek žmonių, 4-5. Komandose? Neša taškus, tai 4... 4-5? 4-5. 4-5 sudaro komandą. Taip. Tai va, tai reiškia jų taškus ir tai tas pats, jeigu, tarkim, tie taškai dasidės prie bendro taškų kepšo, tai ir komandos gaus taškų. Aišku, supratau. Enduro, kokie pokyčiai laukia? Enduro laukia. Tai gal, laukia vien... gal iš tikrųjų, gal darom... Mes turim valandą laisvą, turim dar. Ne, tai ne, gal, aš manau, gal... Aš iš tikrųjų gal apie hard enduro, ten iš tikrųjų daug skirtumų, nu, mes ten beveik nieko nepakeitėm, ten buvo truputį... Šiandien pernai iš tikrųjų buvo labai... Buvo paskutinis etapas, ane, ir buvo toks, mes turbūt 20 minučių sprendimą, ne, tą problemą. Taip. Buvo du, pirma, antra vieta, man atrodo, ne, buvo, antra, trečia. Antra, trečia, džiugas pirmas buvo. Nu, tai va, tai buvo antra, trečia vieta, ir ten buvo pas mus aprašyta, kaip pavyzdžiui, jeigu tu pirmą, antrą laimi, kaip ten tie, tai skaičius, nu, taškai skaičiuosi, taip, taip. Ne? Kam pirmenybė? Nu, žinok, jie būdų ant tiek vienodai visur važiavo, kad, nu, ir per etapus vienodai, ir, nu, visaip vienodai, kad, nu... Tai buvo, nu, ta prasme, buvo nesusipratimas tame, kad jeigu paskutiniam etape du sportininkai surinko vienodai taškų, tai laimėtoja lemia paskutinto etapo laimėtojas.
Ir gavosi taip, kad tie du sportininkai, jie pirmą važiavimą pravažiavo vienas pirmas, kitas antras, taip. O paskui apsikeitė. Mhm. Ir gavosi jie po lygį taškų ir toliau turi. Supratau. Tai šiais metais bus taip, kad ne paskutintam etape, bet paskutinto etapo važiavime. Mhm. Nu, tam galutiniam važiavime. Kaip nu, kaip motokrosi. Taip. Supratau, paskutinis važiavimas labai svarbus, tarkime. Ne? Taip. Nu, tai va, ir daugiau, kad mes daugiau kaip ir nieko nepakeitėm, man atrodo. Hardenduro. Jo, užvestais, arba, jo, Hardenduro, ten tie nuostatai beveik kaip ir, aš jau praversiu, kur čia raudona. Ai, papildomi taškai. Ai, komandinį įskaitą atsirado. Taip, atsirado komandinį įskaitą, nes buvo čia toks kaip testas, tai nu, komandinės įskaitos nebuvo, tai dabar nusprendėm, ir iš tikrųjų žmonės prašė, nu, mes kaip sakom, mes bendraujam, tai nusprendėm, kad bus komandinį įskaitą. Nu, aišku, ten tik tais dvi klasės, tai reiškia, iš trijų sportininkų du geriausi skaičiuojasi, ne, ir bus gale sezono apdovanojimai. Gaus pirmos vietos, nu, ta prasme, pirmą, antrą, trečią pro, pirmą, antrą, trečią M ir po to komandos. Tai turbūt iš cross country, ta, iš Hardenduro, tai tiek turbūt. Šiaip, tai labai geras. Ir dabar jau klubo vadovai skambina sportininkam. Šiaip, labai geras. Už komandą. Jau ruošiasi. Geras pakeitimas, nes iš karto toksai entuziazmas didesnis atvažiuoti taip. Su draugais, dalyvau dar, žiūrėk, čia kažkokia tai prizinė vieta gal paims. Mm. Jau trys atvažiavus jau visai smagu, tai čia geras. Nu ir tada gal prie enduro. Tada, jo, prie jo. Enduro, prie enduro yra daug pakeitimų. Nu, bet, iš tikrųjų, ne daug, bet nu, jie labai skaudus. Skaudus, taip. Dėl ko jie taip įvyko, tai mes jau antrus metus bendravom su Baltija. Darom Baltijos bendrą čempionatą. Tai neslėpkim visą laiką, estai, latviai žingsnių prieki mūsų būdavo, nes jie daug žiūri Europą, Europos taisyklės ir anksčiau priema pasavėtas taisyklės negu mes. Mhm. Nepopuliarės. Nepopuliarės. Taip, sportininkam, kurios taisyklės nepatinka ir taip toliau. Tai sakau vien dėl to, kad mes visi būtume vienodi, su vienodom taisyklėm, kad sportininkam nekiltų kažkoks sąmyšis galvoj nuvažiavus į Latviją ir Estiją. Tai mes darom Baltiją vienodus nuostatus. Tai keičiasi ir klasės truputį, motociklai, galingumai. Ten daug, iš tikrųjų, kaip pasakyti, tu kaip darai bendrą tokį projektą, ne, tu, kas blogai yra, kai tu pakeiti klasę, nu, klasės yra skirtingos, ne, tai kaip tai vyksta, pavyzdžiui, nu, Latvijoj, ne, lietuviai nuvažiuoja, nes jie keli, ne, tai tarkim prisitaiko, Estijoj prisitaiko, bet kai būna etapas pas mus, tada labai sudėtinga yra, nes tos klasės labai skiriasi ir, ir po to gal tas žmogus nori ir už Europos, už Baltijos, ne, važiuot. Ta prasme, nes tu gali sumokėję startinį važiuot Latvijos, Estijos, Lietuvos ir dar Baltijos, ne, ir gauti apdovanojimus, ne, už juos. Bet jeigu tavo klasė skiriasi totaliai, tai tu visą laiką pasirinksi lietuvišką klasę. Nu, tarkim, jeigu, pavyzdžiui, pas mus, nu, čia kaip pavyzdys, ne, dabar gausis E2 klasė, tai bus tik tais keturtakčių klasė, ne. Tai, bet jeigu pas mus būtų likus ta E2 klasė paprasta, tai tu gali ir su dvitakčių važiuot, nes pas mus nebuvo apribojimų jokių. Ir va tada gaunasi tas toksai labai blogas dalykas, ne. Tai, o, vat, o iš klasės į klasę negali šokinėti. Taip. Rinkai klasė. Taip. Tai vat ir tas vagavosi toks, kad tos klasės labai stipriai keičiasi iš tikrųjų. Nu, čia reikėtų iš tikrųjų kiekvienam sportininkui, mes manom, kad kitą savaitę jau bus paviešinti nuostatai. Taip. Ir iš tikrųjų, jo, reikia skaityti, žiūrėti. Tai bus pranešim soc tinkluose ir tikrai rekomenduoju visiems sportininkams ir klubo vadovams atsiversti, persiskaityti, įsigilinti. Visi pakeitimai bus pažymėti kita spalva, nu, kad nereikėtų lyginti. Būtų aiškiau žmonėms. Taip, aiškiau, mažiau ieškojimo. Tai tikrai reikėtų tai padaryti. Iš principo klasėse pakeitimų nemažai. Nu, aišku, labai sveikintina, kad enduro atsirado
vieną dienį tas enduro. Mhm. Tai iš tikrųjų, kad būtų paprasčiau, tai nuostatai išlieka tie patys, ane? Mhm. Tik tais juose yra galimybė vienos dienos, nes šiaip enduras yra dviejų dienų, tai atsiras toks terminas kaip vieną dieną enduro. Ir taisyklės tos pačios, tik atsiranda dvi, kaip sakiau, tos klasės, kur tu gali dalyvauti su bet kokiais motociklais ir taip toliau. Mhm. Ir iš tikrųjų tikimės, kad jinai truputį iš nu, masiškesnis tas renginys bus. Vat mes iš tikrųjų su Gediminu daug apie tai šnekėjom ir pas jį iš tikrųjų tam sezono atidarėme, kuris daro enduristų. Iš tikrųjų, mhm. iš tikrųjų didelis kiekis būna. Tai mes galvojam tokiu, kaip pasakėm, pahitrausimą, ne? Ne, čia atvirai pasakius, kuo toliau, tuo sunkiau yra ir iš tikrųjų tai ir yra teisinga su gamtosauginiais klausimais, ar ne, nes tu kaip organizatorius, jeigu nepadarai konkrečiai apibrėžtos trasos ir leidi interpretuoti dalyviam, tai dažniausiai jie ir priinterpretuoja, ne organizatoriaus nenaudai, ar ne. Tai iš tikrųjų mes bandom atsakingai žiūrėti tuos klausimus į gamtosaugą ir vat, būtent enduro vienadienis tai ir išspręs, nes žmonės važiuos ten, kur tu užgalvojai, visi važiuos įdomių maršrutų ir renginys, mano nuomonė, turėtų tik tai masiškėti ir dar plus, vat, kaip Žilvinas ir minėjo, bandysim padaryti tokią sinergiją, jeigu pavyks pavasarį, tai pritraukti kuo daugiau mėgėjų, kurie važinėja tik tai savo malonumui į tą enduro fiestą, čia nesportinis renginys būdavo, ar ne, mhm. visus enduristus, tiek soft, didžiuosius motociklus turinčius, tiek hardus, tiek mėgėjus, tiek sportininkus į vieną krūvą, kad sportininkam būtų didesnis palaikymas, nes jie turės daug žiūrovų atvažiavusių su dideliais motociklais. Didieji motociklai turės savo rungtis, savo užsiemimus, tai važiuos orientacinės pasivažinėt, žaidimas bus. Ir hardai turės irgi savo užsiemimą, tai yra enduro vieną dienį. Tai tikslas yra toks, kad būtų didesnis masiškumas, nes matom, kaip tarptautiniuose renginiuose, ar ne, kokia yra vat, sinergija padaroma, sakykime, su dalyviais iš skirtingų visai tipų motociklų. Taip, taip. Ne? Tai man teko ir Italijoje, Ispanijoje žiūrėti varžybų enduro, tai ten nu, visa šventė, ten iš tikrųjų šventė, ten yra visi suvažiuoja su visais tipu. Tai va tikslas yra pabandyti tai, jeigu pavyks, aišku, poligoną gauti, nes mus labai riboja iš tikrųjų Lietuvos landšaftas ir Lietuvos gamtosauginiai klausimai, nes labai daug yra saugomų teritorijų, labai daug yra visokių jautrių vietų ir vis sunkiau yra padaryti įdomiai ir teisingai legaliai. Mhm. Tai, va, tai tikslas yra toksai, pamatysim, kas gausis iš tikrųjų. Tai va, pavasarį, balandžio 22 dieną, jeigu pavyks su kariuomenė sutarti ir patekti į poligoną, tai nusimato didelis renginys. Tai va, mintis tokia. Super. Likusios disciplinos, ko tikėtis, kokių pokyčių tikėtis ten? Tai bio, hard, enduro, nežinau, apžvelgiam hard, enduro. Hard, enduro apžvelgiam, bio nieko, enduro formatas ralis, tas pats. Tas pats. Taip. Super. Taip, taip, taip. Uh-huh. Jau, ralis bus du etapai. Uh-huh. Birželio 24 periodinės numatyta ir spalio 7. Dar aišku, aš tikrųjų biškį nepasiruošiau, dar Albertavičius darys X-trailą. Ten iš tikrųjų jis man skambino. Taip, ir naujas formatas, mačiau jo paviešintą informaciją, bet kadangi kalendorius, vat, grįžtant prie to klausimo pačio, kaip yra, kaip suorganizuoti cross country arba enduro čempionato etapą, tai iš tikrųjų kalendorius yra derinamas ir aš pats, atvirai pasakius, anksčiau pramiegodavau, kai norėdavau papulti kalendorių, nes atsibundi po naujų metų. O realiai kalendorius yra derinamas, jau pradedamas derinti prieš naujus metus. Tai organizatoriai, kurie norės organizuoti kažką ateity, tai turėtų jau pagalvoti prieš naujus metus. Nes realiai... Lapkričio mėnesį arba spalį. Nes jau gerokai net prieš naujus metus, lapkričio, va, kaip sakai, mėnesį. Nes realiai jau iškart po naujų dažniausiai būna skelbiamas kalendorius. Tada, aišku, susidėlioja kitų disciplinų kalendoriai ir pasižiūri, kad jau tada lipa vienas ant kito, nėra kur įterpti ir panašiai. Nu, tai vat, toks patarimas, kad iš anksčiau truputėlį planuotis, dėliotis tas datas.
Ir nu, kaip komisijai lengviau, kai jau anksčiau turim informaciją. Nu, ir aišku. Kuo anksčiau pradėjai kalendorių dėliotis, nu, tokį koziriuką tu gauni. Nes kaip endūra vis tiek atsižvelgiam į Latviją, Estiją. Taip. Ir jeigu mes esam pirmesni, tai nu, broliai ir seserys atsižvelgs į mūsų kalendorių. Taip, taip. Bet šis kalendorius smarkiai nesikeis. Niek, nu, realiai aš manau, nu, tikiuosi, kad niekas nesikeis. Tiesiog pernai, užpernai buvo kelios datos pakeistos atsižvelgiant į motokroso kalendorių. Nes iš motokroso disciplinos yra sportininkų nemaža dalis, kurie dalyvavo cross country varžybose. Ne enduro, ne ten kitose, būtent cross country. Nu, jiems kaip treniruotė turbūt tokia gera ar kažkas. Tai kartais būdavo pakeitimų, bet kiek man teko matyti motokroso kalendorių, tai datos nesikeis. Viskas labai puikiai šiais metais. Nu, matai, motokroso ir tas sezonas kitas, matai, nes pas mus būna taigi nuo kovo, a ne realiai, galo. Pas mus realiai sezonas yra 2-3 mėnesiai. Nu realiai, tai gaunasi, nes pavasaris, gegužė, ir tada rugsėjis ir spalis, pusės spalio. Nes realiai tu, aš iš tikrųjų turėjau vieną etapą čia, palauk, per karantiną, ne, kaip ten buvo, kad kas ten buvo, kad buvo, man atrodo, pirmas karantinas buvo. Taip, buvo ribojimai. Ribojimai ir po to vasarą truputį atleido, man atrodo, ir aš turėjau vasarą padaryti. Supratau. Nu, tai rūkloj darėjau, nu, dulkių. Taip, taip. Aš iš tikrųjų, kaip startavo, tai įsivaizduokit, savo rankos nemačiau 10 minučių po starto. Taip, taip, taip. Nu, tai ten buvo žiauriai, nes, nu, aišku, aš ten, kaip tiek metų ruošiu varžybas ir teisėjauju, tai moku sudėlioti taip trasą, kad jinai būtų, kad ir nematų važiuoji, bet nebūtų didelio greičio, būtų techniškiau ir tų daug tų kritimų būtų neskaudus. Nu, tai tarkim, per tas dulkėtas varžybas nei vienos greitukės ir taip ir nebuvo. Bet iš tikrųjų, patiem dalyviam yra labai sunku važiuoti, nes nu, dulkės, kad žinai, dvi valandas važiuoji, tai ten po to buvo kas ir vėmė finišavę, žinai, nes jo, čia tikėtina, teisingai dulkės. Aš pats dalyvavau tam etape, tai vienas sunkiausių iš tikrųjų mano gyvenime etapų. Tikrai buvo ten toksai iššūkis, tikrai tų dulkių ir kvepavimo ir plus 30 dar, tai ten dehidratacija tokia, tai dvi valandas kas važiavo, tai ten tikrai buvo ką veikti. Bet vat tame ir esmė, kaip Žilvinas ir sako, kad cross country'e realiai mes turim sezoniškumą labai stiprų, nes vasarą daug ir žmonių atostogauja ir tada trasas sunkiau padaryti, nes realiai palaistyt, kaip kiti sako, tai palaistykit. Mes bandėm kažkada, tai kai darė moto penkias, tarp kitko kačerginiai, laistėm. Tas laistymas, kai tu laistai 6 km, tai realiai vienom gale baigi laistyt, kitas jau pradžiuvė. Žinai. Nu, ta prasme, čia techniškai labai brangu ir praktiškai neįmanoma. Ne. Taip, jo, taip. Tai va, tai mes apriboti šiek tiek tame ir plus, aišku, žmonės atostogauja ir va, dėl oro sąlygų, tai va, realiai truputį suspaustas tas kalendorius, kiti sako, kodėl jis taip suspaustas, nu, nes nesaugu. Nes pats taip, nevažiuosi taip. Liepos mėnesį greičiausiai, žinai. Teisingai. Prie jūros gulėsi. Na, šiaip asmeniškai aš manau, visai neblogai ta idėja yra paš cross country padaryti pačioj pradžioj. Tai pirmas etapas, matau, yra kovo 25, visai nebe už laukų. Nu, jis toks laukų. Rizikingas dažniausia būna. Bet smelinė gerai. Bet smelinė. Jo, sandboxe, ne, tai bus, taipogi šiek tiek vačinėkėjau šiandien su Luku. Aišku, nebus kažkokių daug staigmenų, bet vat, jisai man užsiminė, kad išnaudos visą reljefą, savo visas kopas. Taip, kad važiuotojai ruoškitės, ne, gal šiupelis kokį susidėkit, nežinau, virves pasiruoškit. Tai va, aš manau, ta idėja visai nebloga, kad pradžioje metų jūs padaro daug cross country etapų, sezono vidurys tada galima, sakykime, daugiau motokrosą koncentruotis, na ir pabaigoje jau tas paskutiniai tie etapai visi yra, tai tas formatas, aš manau, visai tinkantis. Na ir paskutiniai dalykai, apie licenciją aš truputėlį, vat visų pirma, noriu Giedrį padėkoti, ačiū iš informaciją, kad atsiuntėt, truputėlį prabėgsiu. Tai 2014 buvo parduota, buvo nupirkta 111, 2015 127, 133, 144,
174, 187, 220 jau 240, 21 beveik 360 buvo licencijoje. Ne? Ir 22 metais tas skaičius ganėtinai daug nukrito, 276. Tai porą klausimų aš norėčiau. Visų pirma, progresija aiškia, ne? Mūsų dalyvių skaičius labai auga. Kaip manot, kokias priežastys, ką jūs gerai padarėt, ką organizacija gerai padarė, kad dalyviai gausėja? Čia tai gausėja. Matosi, va, čia va, tai kaip ta medija. Nu tai, jeigu imam 2019-20, tai aš manau, kad labai didelį indėlį įdėjo tai Rūno Glažninko išvažiavimas į Dakarą. O, prašau, vieną sportininką pagalbą, kiek mes galim. Taip. Jie enduro labai daug matės ir daug tikrai mėgėjų. Taip, žmonės pamatė, užsidegė, irgi nori pabandyti. Ir tai 19-20 metai tikrai jo dėka buvo toks augimas. 21 metai, o, čia mes turėjom Klaipėdoje pirmą rekordinį etapą, kur 220 virš dalyvių buvo. Prašau. Tai, nu, aš manyčiau, čia tas pats COVID-as suveikė, kada žmonės ilgą laiką buvo uždaryti, jokių pramogų, jokių nieko. Tai tuo metu truputį leido plačiau kvepuoti. Tai šis... Ta licencija leido važinėti per tuos blokpostus. Supratau. Taip, federacija. Na, ja, didelis indėlis, taipogi, aš manau. Taip, tai 21 metai, manau, COVID-o buvo metai tokie. O pernai metai, 22, nu, sunku pasakyti, realiai, gal tas ir karas daug išgazino, ta ekonominė krizės, nu, kaip taip, taip. Prognozės, nežinomybė. Nes nu, iš organizatorių pusės mes matom, kad organizatoriai kasmet tik tobulėja. Vis padaro renginį geresnį, kokybiškesnį. Šiuo metu mes organizatorius visus turim tikrai atsakingus. Nu, varžybų formate tai viskas yra puikiai. Stengiasi, ruošiasi iš tikrųjų ir paruošė ir stengiasi kažkokio... Nauja. Jo, ir laiko matavimai jau geri dabar. Taip, viskas taip. Jau atidirbtas, kaip sakė. Taip, taip, ten iš tikrųjų tu, aš tai gal pridėčiau, kad gal galvočiau, kad va tie augimai dar dasidėjo, kad atsirado daugiau varžybų Lietuvoje. Nes iš tikrųjų va tie 16-17, va čia kur yra va tas maždaug lygus tas, nu, truputį kilimas, ane, tai cross country būdavo Lietuvoje, bet enduro varžybos visos būdavo, nes mes Lietuvą enduro neturėjom visai, ne? Man atrodo, 19-ais. Buvo tarpas, kad nebuvo visai. Nu, ta prasme, būdavo Lietuvos čempionatas, bet jis būdavo Latvijoje arba Estijoje. Ten jie darydavo etapus ir mes ten važiuodavom. Tai aš pats dalyvaudavau dar tada. Tai iš tikrųjų dalyvių kiekis ten niekada nesikeisdavo. Jo. Nu, ta prasme, tu važiuoji, tai net galėdavai kooperuoti su kitom komandom, kas kur mėgos, nes tu žinodavai, kas važiuoja, kaip važiuoja, tai jeigu nenusilaužiai kojos, tai tu net savo principė vietą žinai, žinai savo tempą, ne? Tai, o po to kažkaip atsirado tų entuziastų daugiau ir tų organizatorių Lietuvoje ir tos varžybos ir daugiau organizatorių, nes tarkim, va, 14 metais, kai aš, 15, kai aš pradėjau atėjau į komisiją, ne, tai mes, va dabar tai mes laukiam tų paraiškų, ne, ir mums nereikia beveik galvoti, kas darys varžybas, ne. Nu, ta prasme, mes jau gaunam tas paraiškas. Va tais laikais, tai mes skambindavome ir prašydavome. Nu, žinai, kad organizatorius jisai, ne. Taip, taip. Nu, būk žmogus, nu, davai, kaip nors mes padėsim ten gal... užmatavimą, sumokėsim ar dar kažką, nes, nu, realiai čempionatų reikėdavo trijų etapų. Ne? Taip, taip. O jeigu jie yra du, tai ką daryti? Tai, vat, mes ir Kaune su Kūdaku, tuo Laurynu, nuo ko aš pradėjau tas varžybas daryti, nes kaip atėjau į komisiją, tai jau būdavo, nu, tokia kaip pareiga atsirado, ne, kad mes ten, aišku, dirbam, kūrėm ir taip toliau, bet, nu, kažkaip, nu, reikia tobulinti tą sportą, ne, kad daugiau varžybų būtų, daugiau dalyvių. Nu, ir, vat, buvo tada du etapai, nu, ką daryti. Tai skambinu draugui, sakau, davai, nu, padėsi man padaryti etapą. Nu, okei, padėsiu. Nu, ir mes čia Kaune tam oruostė, kai darydavom, ne? Tai va, tai nuo to ir tas prasidėjo, bet padarėm vieną, padarėm po to kitą, padarėm trečią, ir jau po to mes, man atrodo, nuo 21 nebedarom, ne?
Tai, nu, gal, ta prasme, nes iš tikrųjų tai yra... Tai mes Rūklai darėm 20 metais. Taip, ar 19? 20-ais. Tai motobroliai, Baikpartas ir... Jo, didelis, tai čia paskutinis. Didelis geras etapas. Taip. Nu, tai va čia, tai čia... buvo paskutinis, nes, nes iš tikrųjų tos varžybos, nes yra ir, tarkim, ir ta su enduro komisija, yra to darbu, ne, yra namie darbu, ir ta prasme, tu darydavai etapą, kad jis būtų, kad būtų, nu, plėstusi tas, bet po to jau, va, 20-ais metais buvo riba, kad mes su Laurynu pagalvojom, nu, iš tikrųjų yra tų dalyvių. Mes... ką norėjom, kad pakelti tą sportą. Tai jau padarėm, okei. Tai tada tegul kiti daro, ne? Supratau. Ar gali būti per didelis dalyvių skaičius? Ne. Aš tai manau, kad dar jeigu grįžtant prie tos tendencijos, tai vat, Žilviną papildant, iš tikrųjų labai daug pasirinkimo atsirado. Nes aš irgi save prisimenu, kai atėjau į enduro, ar ne, discipliną, tai buvo 12 metai, ten 11. Tai... realiai tų renginių vakumas buvo. Buvo enduro ralis ir buvo keli cross country, kaip Žilinas ir sako. Dabar yra didžiulis pasirinkimas ir atsirado tokių visokių renginukų, mini, treniruotės formatu, šiaip važiuoja, tų trasų atsirado pasirinkimo į motokrosą. Ta prasme, labai didelė gama atsirado, tai šiek tiek irgi apriboja turbūt, ar ne, nes tiek, mes esam maža šalis, neišspausite ant tų sportininkų tūkstančiais. Nu, taip yra, nu, čia nelenkia. Tai va tas ir turbūt dar šiek tiek gal įtakoja, va, kaip ir šnekėjom, ekonominę situaciją. Matysim, kaip šiemet, kiek mes važiuos, sportuos, bet man įdomu būtų pamatyti tą statistiką 2008 metų, nes aš atsimenu tiesiog vaizdus ne iš motokroso, ne iš enduro, bet kai gatvėse būdavo gatvinių motociklų krūva ir po to ten 2009-2010 pavieniai ir motociklai dar susenėja, senesni ir taip toliau. Tai tikėkime, to nebus šiemet optimistinės nuotaikos, bet ekonomika mūsų dėja sportą labai stipriai veikia. Jo. Ir ypač tas mėgėjų klasės. Dėja taip yra, nes kai kuriem yra tikrai, nu, sakykime, ten ir 50-100 eurus labai svarbu. Tai mes, nu, atsižvelgdami į šios metus, nusprendėm, kad nekeliam nei licenzijų kainų, nu, ta prasme, visos kainos, viskas lieka tom pačiom kainom kaip pernai. Ir realiai su ta licenzija gauna dalyvis žymiai daugiau, nes šiemet tikrai kalendorius toksai riebus. Taip, riebus. Gali važiuoti hard, gali važiuoti enduro vieną dienės, jeigu čia įvyks šitas formatas, tai... Žinoma. Na ir paskutinis klausimas. Kaip kelti tą dalyvių skaičių, kokia jūsų vizija, ateities darbai, planai, kaip jūs, kaip bandysit pritraukti tą dar daugiau dalyvių, jeigu jų niekad nebus per daug? Nu, man atrodo, kad pas mus viskas užkurta ir viskas veikia. Realiai, tik tais aš galvočiau, kad niša yra gal iš tikrųjų tų dalyvių, kaip pasakyti, jų pakanka tikrai. Jų tas augimas, nemanau, kad tarkim, tada ir nukrito dėl to, kad jisai buvo, nu, pažiūrius pagal tos skaičius, jau prieaugius per didelis, tai, kaip sako, ten karantinas, atsileido, ne, ir taip toliau, tai, ta prasme, tas 10% tai visą laiką gerai augimas, bet aš tik norėčiau, kad gal reikėtų profesionalėti daugiau. Nu, kad, taip. Tarkim, mes turim ten, nu, to, tam sporte, tarkim, tų profesionalų, bet visą laiką norėtųsi investuoti į jaunimą, ne, gal ten daugiau mokyklų, ne, daugiau profesionalių trenerių, kad ta prasme auktų lygis, kaip aš sakau, kad į Six Days'ą nuvažiavus galėtum bent jau į top 10, ne. Tai, bet čia yra, kad į top 10 papultai yra, nu, aš nežinau, čia milžiniškas darbas. Taip. Tikrųjų, jo. Bet, šiaip, nu, federacija tikrai daug įdeda pastangų, pinigų tų pačių, darbo ir viso kito laiko. Pavyzdžiui, mes pernai turėjom enduro disciplinai, tai įvesdami hard enduro, tai buvo skirtos 3 treniruotės, savaitę prieš varžybas, buvo visiškai nemokamos, buvo treneris, trasa, tai galėjo dalyvis atvažiuoti visiškai nemokamai su treneriu, pasimokinti, važiuoti kliūtis ir taip toliau. Dar metai prieš federacija darė stovyklą, tai jaunimo ir moterų,
Tai yra Rūnas Glažninkas pas treniravo ir ten kitų buvo trenerių. Tai irgi projektas gan yra pavykęs, mes pritraukėm tikrai nemažai tų žmonių, tose stovyklose nemažas skaičius dalyvavo. Tai nu, visą laiką kasmet kažką bandai. Taip. Ir mūsų ir vizija, ir misija yra profesionalus sportas. Ne? Ir kelti aukšto meistriškumą. Ne? Taip. O apie tai, kaip Žilvinas minėjo apie profesionalias klasės, nu, tai liūdna. Nes kaip cross country's, pavyzdžiui, pradedantieji pažengia, jie yra didžiausios klasės, ten virš šimto tų dalyvių. O paimkim čempionatinės, nu, jau profesionalų tas klasės, 8-12 dalyvių. Daug žmonių bijo pereiti iš mėgėjo to į profesionalų. Atrodo, kad ten nu, nepasiekimas lygis. Nu, ten lygiai tas pats, kaip tu ir važiavai kitoj klasėj. Nu, ta prasme, ta baimė yra tokia neaiški, nu, supratut galvoje daugiau. O kad norint, nu, iš tikrųjų, jeigu nori tobulėt, tai visą laiką reikia gaut malkų. Reikia būti toj klasėj, kad tu vytumeis. Ane? Taip. Tada tik tu tobulėjai, man taip atrodo. Žinoma. Bet šiaip nesu aš čia kažkoks sportininkas stiprus, ar kažkaip tai, sakykim, tų varžybų nesu labai čia daug privažiavęs Europos ir panašiai, bet vis tiek man toksai, vat, matymas, kad Lietuvos enduro sportas pasitempė tikrai, lyginant nuo tų pačių ten kokių 20 metų, tai ten 14-15 metais, tai ten Latvija, Estai ten spardydavo visus kaip obolius, ar ne? Nu taip, neskaitydavo sportininkai. Nu taip būdavo, ar ne, tikrai. O dabar jau reikia skaityti. Ir ten visus top vietos, jeigu Baltijos etapas, tai ten susirinkdavo visus prizus, visas taurės ir išvažiuodavo. Dabar šiai dienai tikrai jau lygiai grečiai stovi mūsų sportininkai su Latvijais, su Estais, tai čia tas sveikintas rezultatas. Aišku, kai nuvažiuoja, kaip sakai, įsiksdėjus, ar ten kažkur Europos varžybas, tai turbūt aišku ten, nu, bet vėlgi ten pas juos sezonas visai kitoks ilgesnis ir treniruočių bazės žymiai stipresnės ir panašiai, tai yra kur pasitem, bet manau, kad žingsniai yra geri padaryti per tuos, sakykime, 10 metų, tai tikrai yra ir motokrose, aš motokrose tikrai nesu irgi ten specialistas, bet taip pažiūrėjus kažkiek iš šono, tai ten irgi gerai yra tikrai stiprių važiuotojų. Tai. Top, tas pas jūs irgi turbūt penketukas geras jau yra. Na taip, taip aš apskritai va, patsai šitam sportui irgi apie 20 metų esu ir iš tikrųjų, aš prieš 10 ar 15 metų negalvojau, kad mes pasieksim tokį lygį, kokį mes turim dabar. Visur, ne, ir enduro sporte, ir motokroso sporte, tai iš tikrųjų labai pagirtina. Atsirado, vat, tikrai vat, galiu kaip sportininkas, kaip pats komisijos motokroso narys, galiu pasakyti pagirtina. Mes darom kažką teisingai, skaičiai tai rodo, kad mes darom kažką tai teisingai. Na ir tikiuosi tos skaičius išlaikyti, ne, ir auginti tą mūsų sportą. Gal ir nebūtinai dalyvių skaičiais, bet va, lygio, ne, kokybė, lygio, tie renginiai irgi taipogi jie visiškai pasikeitė, kas buvo prieš tai, ne, tai ir tą patį cross country imkim ir motokroso tas varžybas. Tai mes kažką tai darom gerai. Ne viskas yra gerai. Aišku, jo, tų klaidų jų bus visą laiką. Žinoma. Na ir ką, ačiū labai daugumai enduro komisijos narių, ne visus, kaip sakiau, pasikvietėm. Tai ačiū dar sėki jums, ačiū už jūsų laiką. Tikiuosi žiūrovom, minėšėm kažkokių tai naujų pastebėjimų, jei žinos, ko ruoštis, ko tikėtis ateinančiam sezonui. Na ir patį paskutinį klausimą. Padarom tokią mini loteriją. Kiek galvojat bus nupirktų licencijų 2-3 sezoną? Aš noriu pasižymėti šitą skaičių ir po šio sezono aš tikiuosi, kad mes vėl susitiksim, vėl aptarsim, ne, gal kažkokius tai dar naujus pastebėjimus pristatysit sekančiam dar sezonui. Na ir atsiminsim šitą dalyką, taigi pradėkim nuo Andriaus. Kiek bus parduotų licencijų? Aš būsiu optimistas, pernai mes turėjom 276, tai aš tikiu, kad bus 299. Gerai, 299. Žilvinai? Aš manau, kad tas pats skaičius, 276. Gerai. Nu gerai, čia jau, kad toks žaidimas, aš pabūsiu blogienį. Ne, nu, aš norėčiau, kad jų būtų žymiai daugiau, aišku, negu šiemet, bet... Nu, aš irgi taip kažkaip... Tikslas bent jau, kad tiek pat būtų 270, sakykime. Tai supratau, 270. Dabar aš pusbroliams pusės ir jums supirksiu licenciją. Ne, aš, nu,
čia reikia realiai, ta ekonomika pas mus nėra dabar. Tai. Geriausioj būklėje, o tai atsiliepia. Tai lemia iš tikrųjų. Tai ką, ačiū dar į komisiją ir ačiū, gal ačiū. Norėčiau, iš tikrųjų, gal dar kažką norėtumėt pridėti ar paklausti ar kažkokių pastebėjimų. Aš jau pridėsiu dar dėl tų licencijų, kad žmonės dažnai svarsto, galvoja, tai drąsiai važiuokit, tikrai kalendorius, kaip kažkas čia sakė, ar jie bus, tai tikrai pirkit licenciją ir važiuokit, dalyvaukit, nes realiai nupirkus licenciją ir sudalyvavus bent trijuose renginiuose, tai jau pigiau negu vienkartinės licencijas pirkti. Nes yra nemažai dalyvių, kurie perka vienkartinės, galvoja, čia ten suvažiuos ten, o po to, žiūrėk, jau ir įdomus etapas kažkur tai enduro gal bus koks vieną dienis, ar dar kažkas, tai geriau nusipirkti, sudalyvauti bent 3, 4, 5, aišku, kuo daugiau, to geriau, bet... Aišku, nusipirksi tada, kai pirksi licenciją ir draudimą, niekada nereikės stresuoti, ar tu ten turi ar neturi, turėsi vieną kortelę ir joje bus viskas parašyta, kad tu viską turi, ane? Tai manau, kad verta. Tikrai. Ir dar norėčiau pridurti, kad naujokai nebijoto eiti ir bandyti mūsų disciplinų, tai enduro, hard enduro arba cross country, nes mes turime specialias klases iš tikrųjų. Taip, tai kaip cross country turi C. Tai C1, yra, C. Tai yra pradedantieji iš viso, kurie niekada nėra turėję licencijų. Tai nu, visi tie pakatuškininkai. Ir jie būna toj klasėje tik metus. Mhm. Taip. Kitais metais yra C1 klasė, ten kur yra pažengę, bet nu, lygis, galima sakyti, toks panašus. Taip, tai klasių yra tikrai nu, nemažai, kur save atrasite, ten, manau, jums patiks. Ir... Išbandyti, ta prasme, bent jau ar enduro patinka, ar cross country, iš tikrųjų nebijoti išbandyti, nes yra ir nuolaidos, ir tam vienkartinė licencija, tam naujokui, iš tikrųjų, kuris niekada neturėjo. Vienkartinės gal ne, bet metiniai licencijai pirmą kartą, kada tu pirmą kartą perki, tai yra pusė kainos. Pusė licencija. Kainos, taip. Tai čia to labiau, taip. Čia... Tika. Iš tikrųjų, nėra taip brangu, ir iš tikrųjų, kai viską pabandysi, manau, kad tikrai tas skaičius padidės, nes žmonės bus patenkinti ir iš tikrųjų ir įsilies į tą mūsų enduro bendrovę. Aš manau, kad vertinant Circle K kavos pabrangimą ir kiek jūs jos išgeria, tai licencijos kaina čia yra tiesiog. Aš labai norėčiau padėkoti tau, naujam kanalui jūsų, kad mus pasikvietėt. Iš tikrųjų, aš tos du metus, kol esu komisijoje, visą laiką sakiau, kad kažkaip reikia išeiti į didesnę viešumą, pakalbėti plačiai. Nieko kito nesugalvojom, tokio plataus pasakymo į tokį trumpą eterį, nu, siaurą. Tai aš manau, šita mūsų diskusija labai pavyko, mes ištransliavom labai daug informacijos naudingos, tai kad susprašom į enduro. Ja. Tai ką, žiūrovai. Ir nebijot paskambinti arba parašyti. Žinoma. Tai mūsų yra. Jo, tai dar sėki noriu padėkoti enduro komisijai. Na ir ką, mūsų pirmas NoteMix tinklainė, nežinau, podcastas angliškai dar kitaip sakomas. Kitą šeštadienį mes daugiau pristatysime būtent mūsų kanalą, ką mes dabar darysime, jis dar yra nauja šviežias, mes patys dar net nežinome, kokio formato mes eisime, bet eisime, tikrai bandysime visais formatais eiti, pristatysime mūsų komandą, tai ne aš vienas esu, ne, mano dalis bus tik tais labai maža, na ir tikiuosi, mes pritrauksime dar daugiau žiūrovų ir suteiksime naudingą informaciją, ne, nes aš manau, mano tikslas bus toks ir šiandien buvo tikslas toks suteikti kuo daugiau naudingos informacijos, ne, kad važiuotojai, dalyviai, žiūrovai juos gautų, ją panaudotų tikslingai, naudingai. Na ir tikiuosi visi šitie dalykai, kad neš dar daugiau teigiamų dalykų mūsų sportui. Tai ačiū žiūrovo, ačiū komisijai. Ačiū, Jo, ir tikiuosi ne pirmą ir ne paskutinį sykį mes čia susitinkam ir iki ateities susitikimo. Iki kitų kartų. Klauskit, rašykit. Iki.